Tiesos akibrokštai. Žmogus čia labai ilgą klausimą parašė, aš pabandysiu trumpai esmę tą klausimą pasakyti, jisai bando suprasti, sako, jeigu dabar Britai Izraelio palaiminimus perėmė, dvasinė prasme anglosaksai dabar yra žydai, o nėra taip, kad kažkoks kraujas pateko religiniu požiūriu į karališką liniją, kad jie susijungė su jų. Yra hipotezė, kad skitai, tai yra viena iš, skitai kimbrai yra viena iš Izraelio genčių, reiškia 10 tų likusių Asirijų, kurį pateko į Britų salas, į Airiją, į Didžiąją Britaniją ir ten susimaišė su aristokratija ir taip Britų aristokratai turi Izraelio tų 10 giminių, konkrečiai Efraimo kraujo. Yra tokia, bet čia hipotezija, įrodyti jos nieko negalima, čia kaip ir paneigti, aišku, negalima. Bet aš jums dabar faktais pasakysiu kelis dalykus. Tarp Britų karališkų protėvių buvo tokia žydė Madragana ben Aluandro. Nu taip, ne kokios moralės, šliundra, tiesą sakant. Portugalijos karalius Meilužė, paskui kažkokia kita karalius Meilužė, paskui kažkokia hercogo Meilužė, visų Meilužė būsi, paprasčiausiai. Ir taip pat kažkaip su Britų aristokratija tapo Meilužė, paskui susitokė, jinai gimusi 1230 metais. Tai va tiksliai žinoma, reiškia, kad jos tėvas Aluandro ben Bekaras, jis kilęs iš Babilono žydų išeivių patekusi į Europą. Ir tikrai žinoma, kad šitos Madraganos protėviai, jie į karališką liniją po šiai dienai. Reiškia. Taip pat labai daug žydų įsiliejo į karališką šeimą, reiškia, ir kitais kanalais. Imkim vien tik tai, aš toli nežiūrėsiu, imkime tik tai šios laikus, kad būtų aiškiau, taip? Visiems gerai žinomas princas Williamas, taip? Jo žmona Kate Middleton, taip? Reiškia. Tai vat, pakankamai daug duomenų yra, kad Kate Middleton motina yra žydų kilmės, nes jos Middleton motina pavardė mergautinė buvo Carolį Goldsmith. Beje, iš garsių Goldsmithų bankininkų iš tos dinastijos. Reiškės. Taip pat yra duomenų ir kad princo Viljamo motina, princesė Diana, irgi buvo žydų kilmės. Mat, princesės Dianos motina Frances Kidd yra Rothschildų šeimos atšakos narė. Bet įdomiausias faktas, aš jums dabar pasakysiu, kaip karališka šeimyna Britus tapo faktiškai dvasiniais judėjais. Teko girdėti garsiosius Viktorijos laikus, karalienės Viktorijos laikai, jinai valdė nuo 1837 iki 1901 metų. Viktorijos epocha, tai turbūt žymiausias Britų monarchijos toks epizodas yra, taip? Tai jinai paskelbė oficialiai, kad Britų monarchai yra karaliaus Dovydo palikuonis, kad jie yra žydų kraujo ir taip toliau. Šitai oficialiai, tai buvo oficiali tuo metu vos ne šimtmetį doktrina, tas British Israelism doktrina buvo, reiškia, ir dar daugiau, karalienė Viktorija įsakė atlikti žydišką apipjaustymą visiems 4 savo sūnums. Įskaitant ir Albertą Eduardą, kuris vėliau tapo karalium, Eduardo VII. Visiems buvo atliktas apipjaustymas. Ne taip, kad apipjaustymas, kaip dabar Amerikai daro, pavyzdžiui, higieniniais sumetimais chirurgas padaro apipjaustymą, bet ne, buvo pakviestas vyriausias Londono Moelis. Moelis tai yra žydų dvasininkas, kuris specializuojasi apipjaustymą. Čirkšt. Reiškia, vyriausias Londono Moelis yra apipjaustę pagal žydų ortodoksinio judaizmo ritualą. Tad visi 4 karalienės Viktorijos sūnus yra apipjaustyti. Tame tarpe ir jos sūnus Eduardas VII karalius. Beje, paprotys apipjaustyti visus karališkos šeimos berniukus Anglijai atsirado dar anksčiau. Čia Viktorija nėra pradininkė to pavaršė, kai į sostą atsisėdo Džordžas I. Prie jo jau ne visus apipjausti, bet buvo jau tas paprotys. Beje, karališkos šeimos berniukus apipjausto, reiškia, kaip sakiau, Londono Moelis pagal žydų religijos ritualą su visais gatafarais, ten kraujo čiulpimais ir taip toliau, kaip priklauso, reiškia. Ką reiškia apipjaustymas? Tu automatiškai tampi judėjų. Paskui laikysi, nesilaikysi, bet jau tu tam tikra judaizmo religijos atstovas. Nesvarbu, kad jie su ta krikščionybė, su valstybinė anglikonų religija ir panašiai, bet jau tai yra judaizmo tam tikras perėjimas. Štai.
Dar įdomesnis dalykas. Karalienės Elžbietos, atsimet, numirė ta babutė, karalienė buvusi, princo Čarlzo motina, reiškia. Tai ar žinote, kad karalienės Elžbietos duktė, princesė Ana, yra ištekėjusi už Timothy Lawrence'ą, žydo pagal tautybę. Grynas žydas pagal tautybę paprasčiausiai. 2020 metais 29 metų Kitty Spencer, tai reiškia princesės Dianos dukterėčia, priėmė judaizmą ir ištekėjo už žydų milijardierius Michaelo Lewiso. 32 metais vyresnis tas milijardierius, bet vėl judaizmą net priėmus oficialiai yra. Aš žinot, kad dabartinis karalius, Karolis III yra apipjaustytas. Karalienė Elžbieta apipjaustė savo sūnus. Ir tą nedorėlį princą Andrew, tokį labai, tokia šeimos gėda yra, ir pats karalius apipjaustė pagal žydų ritualus ir apipjaustė Londono Moelis, rabinas atliekantis tą apipjaustymą. Tai taip, kad čia ne mitas kažkoks britų izraelizmas, labai realus, labai realiais. Dar daugiau, jie vienintelė monarchija, kuri karaliaus įšventinimo ritualą atlieka pagal Tanachę Dovydo patepimo ritualą. Ir net ant to akmens, beje, yra. Gal tai legenda, gal ir faktas, čia dabar sunku neįrodysim, kad tas akmuo, kurio inkarnuojamas karalius, tai yra tas Jokūbo akmuo, kurio jis miegoja galvą padėjęs ir patį, per sako, šis akmuo bus dangaus, šitą Dievo namai, Betelyje. Tai va tokių labai įdomių dalykų yra. Taigi čia nepasaka, didžiškas izraelizmas labai rimtas reikalas, kada daugiau galėsim pašnekėti, va čia trumpai. Dabar turiu vėl klausiu, kaip suprantu, Mahometonas klausė. Biblija yra pagonių knyga, rašo. Nežinau, kodėl knyga su anosinė, tik to. Jis skelbia, kad yra daug dievų, o ne vienas dievas. Vienintelė knyga, kuri sako, kad Allahas yra vienas, tai yra šventasis Koranas. Čia jūs kaip suprantu musulmonas paprasčiausiai. Tai va, gerbiamas Mahometone, nekledėkit nesąmonių to, ko nežinot, ko nesuprantat. Jeigu nesuprantat, tylėkit. Pavyzdžiui, neišmanau kokios ten elektronikos, aš tyliu tos ir nieko aš nebandau nieko samprotauti, nes kvailai atrodys. Tai va. Štai, paimkit Bibliją ir atsiverskit. Kur Biblija skelbia, kad yra daug dievų, ne vienas dievas. Važiuojam per Bibliją. Pravažiuokim, paskaitykim. Pakartoto įstatymą 4 skyrių atsiverskim ir pažiūrėkim. Nes Biblija yra pirmoji monoteistinė knyga. Pirmasis šventas raštas, pirmoji religinė knyga, kuris sako, kad Dievas yra vienas. Pirmas šventas raštas, kuris aiškina, kad Dievas yra vienas, kad nėra daug dievų. Taip, Koranas irgi patvirtina, kad yra, bet Koranas po 2000 metų nuo Biblijos pradėjimo užrašyti atsirado. Tik po 2000 metų. Tai jis pakartoja tą, ką sako Biblija. Pirmoji Biblija. Taigi pakartoto įstatymo 4 skyrius. Paskaitykim. 35 eilutė. Pakartoto įstatymo 4 skyrius. 35 eilutė. Žiūrėkit, ką sako. Ir nekalbėkit nesąmonių, kad čia daug yra sąmokslų teorijų. Aš internete pasižiūriu, oi, čia Biblija daug dievų, dievai čia atvyko Elohim, čia bando tą... Nesąmonių nešnekėjau. Štai skaitau Bibliją. Torą, ką sako. 4:35 pakartoto įstatymą. Jis tai parodė tau, kad žinotum, jog viešpats yra Dievas ir kito nėra. Aišku? Tai, kas sako Biblija. Vienas Dievas yra, Jahvė yra Dievas, originaliai viešpats yra, Jahvė yra Dievas ir kito nėra. Apart Jahvės nėra jokio kito Dievo. Skaitom tą patį skyrių, 39 eilutę. tą patį skyrių, 39 eilutė. Suprask, tad šiandien ir palaikyk visą tai savo širdyje, kad viešpats yra dangaus ir žemės Dievas ir jokio kito nėra. Aiškiau ir nebepasakys, ar ne? Jokio kito nėra, nėra kažkokių kitokių dievų, nėra kitų dievų, yra vienas Dievas, Jahvė yra Dievas, dangaus ir žemės. Daug dievų yra dangau, aš žiūrėjau filmuką kažkokį sąmokslą, ten aiškina, Biblija čia pagoniška knyga, pažiūrėkite, yra dangaus Dievas, yra žemės Dievas, Jahvė yra dangaus ir žemės Dievas, jokio kito nėra, ką jūs kokius nesąmonės skleidžiat.
Atsiverskite ir paskaitykite tiesiog, kas parašyta. Žmonės žiūri ir patikė šitom sąmokslo teorijom, visokių ten Levašovų teorijom, visokių Dalyrą ir taip toliau, ten tokių sąmokslo teorijom, net Biblijos nepanagrinėja, nepaskaitė. Kadangi aš Biblijos studijose specializuoju jau dešimtmečius, tai aš jums galiu pasakyti, Biblija kalba apie vieną Dievą. Štai, žiūrim toliau. Tas pats, pakartota įstatymo 32 skyrius, atsiverskit. Pakartota įstatymo 32 skyrių, 39 eilutė. 32 skyrių, 39 eilutė. Štai ką sako Dievas. Supraskite, kad aš esu vienas ir šalia manęs nėra kito Dievo. Aš užmušu, apgailinu, sužeidžiu ir gydau ir nieks neišgelbės iš mano rankos. Aš vienas ir šalia manęs nėra kito Dievo. Net ir krikščioniška nesąmonė. Sėdi Dievas soste, bažnyčių nuveisi, freską arba paveikslas, sėdi diedukas soste, čia Dievas, šalia jo sūnų sėdi, das ratu suka, šventa dvasia balandis. Va. Vienas iš, čia šalia jo kitas sėdi, šalia dar šventa dvasia yra. Vienas iš šalia nieko kito nėra. Vienas ir vienintelis. Tora. Pirmoji monoteistinė šventa knyga pasaulyje. Koranas taip irgi sako, kad Allahas vienas Dievas yra, bet jis po 2000 metų tą pakartoja. Kam pakartot, kad taip jau torikas sakė, taip žino iš Toros. Vienas Dievas, viskas. Mlačiai bent jau, kad pakartoja. Taip, važiuojam toliau. Bet to, sako, aš užmušu, apgailinu, sužeidžiu ir gydau. Daug dievų. Tai vienas yra geras Dievas, kuris ten gydo, gaivina, duoda gyvybę, kitas blogas, jisai sužeidžia, mirti paima gyvybę. Ne, čia aš vienas viską ir tą darau. Ir sužeidžiu, ir išgydau, ir duodu gyvybę, ir pasiemu dušę. Aš vienas visą tą darau. Ir štai, ką sako Biblija. Tai, mielas musulmonė, ką jūs klėdate? Niekad, jeigu nežinot, nešnekėkit nesąmonę. Gerai, važiuojam toliau. Pranašą Izaiją atsiverskim. Izaiją 37:16. Pranašą Izaiją 37:16 paskaitykim. Pažiūrėkim. Monoteizmas. 16 eilutė. Kareivių viešpatė. Čia verčia kareivių reiškia Jahve Sabaoth. Žodis reiškia. Jo, kareivijas galybės kanuoja savo. Izraelio Dieve, kuris gyveni tarp cherubų, tu vienas esi visų žemės karalysčių Dievas, tu sukūrei dangų ir žemę. Dangų ir žemę sukūrė ne, kaip čia įvairios sąmokslo teorijos, daug dievų kūrė, taip, tu vienas sukūrei dangų ir žemę, viskas. O kas dar be dangaus ir žemės ir nieko, viskas. Dangų ir žemę sukūrė. Ir dvasinį ir materialų pasaulį, reiškia, sukūrė vienas Dievas. Ir visa žemės karalystės valdo vienas Dievas. Tu vienas. Monoteizmas aiškiausias. Važiuojam toliau. Izaija 43 skyrius. Izaija 43 skyrius. Paskaitykim 10-11 eilutės. Pranašas Izaija 43 skyrius. 10-11 eilutė. Viešpats sako, jūs esat mano liudytojai ir mano tarnas, kurį pasirinkau, kad žinotumėte, tikėtumėte ir suprastumėte, kad aš esu tas, kuris esu. Pirma manęs nebuvo jokio Dievo ir po manęs nebus. Aš esu viešpats ir be manęs nėra kito gelbėtojo. Nei gelbėtojų, nei dievų nieko šalia nėra. Aiškiausiai pasakyta. Nieko. Žiūrėkim 12 eilutė dar kaip skamba. Aš paskelbiau, išgelbėjau ir pranešiau, kad tarp jūsų nebuvo jokio kito Dievo. Jūs esate mano liudytojai, sako viešpats, kad aš esu Dievas. Viskas. Vienas Dievas. Žiūrėkim toliau. Izaija 44 skyrius nuo 6 ir 8 eilutės. Pranašas Izaija 44 skyrius nuo 6 iki 8 eilutės paskaitykime. Žiūrėkit. Bet viešpats, Izraelio karalius, jo atpirkėjas, kareivių viešpats sako, aš esu pirmasis ir paskutinysis. Be manęs nėra kito Dievo. Be manęs nėra kito Dievo. Kas yra toks kaip aš? Tegu jis pasirodo, praneša, paskelbė, išdėsto, kas buvo praeity, kas įvyks. Nebijokit ir nenusigaskit. Aš jums jau seniai sakiau ir pranešiau, jūs esat mano liudytojai, be manęs nėra kito Dievo. Aš nežinau jokio. Be manęs nėra jokio kito Dievo. Kaip galima aiškiau pasakyti, kad Biblija sako, Dievas tik yra vienas ir kitų dievų nėra. Aiškiau nebeįmanoma. Aš esu vienas, be manęs nėra jokio kito Dievo. Viskas.
Ir ką jūs kalbėt, oi, Biblija daug dievų propaguoja. Nekliedėkit. Nesąmonė. Važiuojam toliau dar, kad būtų aiškiau. Izaija 45 skyrius. 5-6 eilutės paskaitykit. Izaija 45 skyrius. 5-6 eilutės pažiūrėkim. 5-6 eilutė. Aš esu viešpats ir kito nėra. Nėra kito dievo šalia manęs. Aš sujosiau tave, nors nepažinai manęs. Kad žmonės visame pasaulyje žinotų, jog kito nėra šalia manęs. Aš esu viešpats ir niekas kitas. Nėra kito dievo, nėra kito viešpats. Aš vienas. Ir šalia manęs nėra kita. Čia aš jums sujosiu, aš paskyriu Izraelį, daviau misiją savo tarną Izraelį, pasiunčiau, kad visiems pasakytų, kad aš esu vienas dievas ir kito dievo nėra šalia manęs. Štai kokia yra Tanacho žinia. Oi, Tanachas daug dievų skelbia. Nu, tai kam klėdėti? Nereikia klėdėti. Žiūrėkit, 45 skyrius, 21 eilutė dar, labai gražiai sako. Nu, 18 paskaitykime, 18 eilutė. Nes tai pasakė viešpats, dangaus kūrėjas, Dievas, kuris sutvėrė žemę ir nepaliko jos tuščios, bet padarė tinkamą gyventi. Aš esu viešpats, nėra kito šalia manęs. Iškiausiai pasakyti, ne? 21 eilutė. Skubėkite, ateikite ir tarkitės, kas apie tai pranešė pirmiau ir paskelbė iš anksto. Ar ne aš viešpat, šalia manęs nėra kito, aš teisus Dievas ir gelbėtojas. 22 eilutė, pažiūrėkite mane ir būkite išgelbėti, vis žemės kažkai, aš esu Dievas ir nėra kito. Pastoviai primiktinai kala Tanachas, kad vienas ir kito nėra Dievo. Tanachas pagonybę skleidžia, va, tik Koranas vieną dievą, o Tanachė daug dievų pasakyta, ir nu kam šnekėti nesąmonės. Nėra tokio dalyko. 46 skyrius Izaijaus. 46 skyrius. 9 eilutė paskaitykim. 9 eilutė. Atsiminkite praeitį, kad aš esu Dievas ir kito Dievo panašaus į mane nėra. Nieko panašaus į nėra. Nieks jo neprimena. Kito Dievo panašaus į mane nėra. Gerai, atsiverskit pranašą Ozėją, 13 skyrių. Pranašos Ozėjas, Hošėja, 13 skyrius. Ir paskaitykim 4 eilutę. Ta patį sako Ozėjas, kai Izaijas. Aš esu viešpats tavo Dievas, nuo dienų Egipto krašte. Tu nepažinsi kito Dievo, tik mane, nes be manęs nėra gelbėtojo. Iškiausiai pasakyta. Nieko kito nepažinsit. Jeigu nepažinsit, nežinosit kito, tai biškia Tanachas neskelbia apie kitą Dievą, tik vieną. Nėra viskas. Viskas, taškas. Tanachas aiškina, kad yra tik vienas Dievas. Atsiverskime 2 Samuelio 7 skyrių 22 eilutę. 2 Samuelio knyga, 7 skyrius, pažiūrėkim. Ir paskaitykim 22 eilutę. Tu esi didis viešpate Dieve. Nėra nė vieno tau lygaus ir nėra kito Dievo šalia tavęs, kaip mes girdėjom savo ausimis. Štai ką sako Tanachas. Dar kartą paskaitykit, mielasis, ir pasakykit visiems savo mahometonam, gyvenantiems ant kalno ar kalno apačioj, ganantiems savis ar prekiaujantiems kebabais. Pasakykit, nėra, Tanachas rašo, nėra nė vieno Dievo lygaus ir nėra kito Dievo šalia tavęs. Nėra Dievo šalia Dievo. Leilai, tas pats kaip Korane pasakyta. Šalia Dievo nėra kito Dievo. Sako Tanachas 2000 metų iki Korano parašymo. Štai koks yra dalykas. Nehemiją atsiverskim. Atsiverskim Nehemijo knygą, 9 skyrių 6 eilutė. Nehemijo 9 skyrių 6 eilutė. Ezra meldėsi, tu viešpatė esi vienintelis. Tu sutvėri dangų, dangaus dangų ir visą jų karivyje, žemę, jūras ir visą, kas juose. Tu visą tai palaikai ir dangaus karivijos garbina tave. Tu viešpatė esi vienintelis. Ką reiškia žodis vienintelis? Žodis vienintelis reiškia, kad yra vienas, tik tai kito šalia jau jokio net panašaus nėra. Jis vienintelis, ekskliuzyvas. Taigi, nėra dievų. Kaip Dievas jis yra vienintelis. Kito yra kūrinių ten visokių. Yra augalai, mineralai, paukščiai, žvėriai, žmonės, ropliai, vabzdžiai, dvasios. Bet Dievas yra vienintelis. Nėra kito. Ne taip, kad daug dievų ten yra. 2, 3, 5 asmenys, 3 asmenys, 4 asmenys. Ne. Vienas asmuo, vienintelis Dievas.
Štai kokia yra Tanacho žinia. Žiūrėkit, kiek daug parašytas. Žiūrėkit, atsiverskim psalmę, 83 psalmę, psalmyną. Pažiūrėkime, 83 psalmę. Ir paskaitykim 19 eilutę. 18 eilutė. Te žino jie, kad tas, kurio vardas yra viešpats, originaliai Jahvė, visoje žemėje yra aukščiausias. Viskas. Nėra dievų. Viskas. Vienas aukščiausias dievas. Visoje žemėje. Ir 86 psalmę paskaitykim. 10 eilutė. 10 eilutė. Tu esi didis ir darai stebuklus. Tu vienas esi dievas. Tu vienas esi dievas. Klausimų yra. Štai, ką sako Tanachas. Aš jums daviau daugiau kaip 10 turbūt citatų. Galėčiau dar tiek pat parinkti citatų. Daugiau nereikia. Yra vienas dievas. Ir antras įsakymas. Ir pirmas įsakymas. Pats pirmas įsakymas. Išėjimo knygai 20 skyriui. Neturėjusi kitų dievų šalia manęs. Viskas, taškas. Nėra kitų dievų šalia. Aha. Diana klausia, einam prie kito klausimą. Gerbiamas Žilvinai, ar galėtumėte pasidalinti mokymu apie pasakojimą, kuriame Lotas nesutinka atiduoti svečių vyrų miesto vyrams lytiniams santykiams, bet pasiūlo mergaitę savo dukras tam reikalui. Yra versija, kad čia parodoma, kad vyrams su vyrais netinka. Kita versija – svečių pažeminimas išprievartaujant. Lotas atiduoda dukras, nes vyrai svečiai svarbesni už moteris. Bet jūs minėjote savo paskaitose, jog vyras ir moteris yra simboliai. Ko iš tiesų ši rašto vieta moko ir kas joje aprašyta? Pradėsim dabar nuo tiesioginės prasmės ir pereisim prie dvasinės, kabalistinės prasmės. Maždaug kas čia pasakyta. Pradėkim nuo tiesioginės prasmės. Pirmiausia, šiek tiek aptarkim Lotą asmenį. Kad pradėti aiškinti, reikėtų Lotą asmenį. Čia reikėtų suprasti. Lotas judaizme ir Lotas krikščionybėje ne tas pats. Judaizme ir krikščionybėje požiūris į Lotą yra diametraliai priešingas. Krikščionybėje tai yra teisuolis, šventasis Lotas. Teisus ir šventas žmogus Lotas. Žiūrėkit, atsiverskit krikščionių Naują testamentą, 2 Petro laišką, 2 skyrių ir paskaitykim nuo 6 iki 8 eilutės, kaip krikščionybę Lotas supranta. 2 Petro laiškas, 2 skyrius nuo 6 iki 8 eilutės. Paskaitykim šitą tekstelį. 2 skyrius nuo 6 iki 8 eilutės. Čia reiškia, paversdamas pelenai Sodomos ir Gomoros miestus, pasmerkė žlugti, tai davė pavyzdį ateities bedėjams, išgelbėjo teisų į Lotą. Atkreipkite dėmesį, Lotą vadina teisiuoju, jis teisuolis, teisų į Lotą, varginama nedorelių palaido elgesio. Lotas buvo teisus, gyveno tarp Sodomos gyventojų, jam buvo taip sunku matyti šitos nusidėjėlius, jis toks teisus Lotas, va taip aiškina Naujas testamentas. Nes tarp jų gyvenantis šis teisusis dieną iš dienos vargina savo teisę sielą, matydamas ir girdėdamas nedorus darbus. Jis net, kaip jam sunku buvo, jis varginas, jis mato, kaip nedarai elgesi, jis bando nugrįžkit prie Dievo, ten į velnių. Tai va, krikščionybė toks požiūris Lotą. Teisuolis, šventasis, su teise siela Lotas. Judaizme tai yra, nors ir Abraomo giminaitis, bet, kaip sakoma, nenusisekęs giminaitis. Senis Abraomas turėjo problemą, savo problemišką giminaitį, sūnėną Lotą, kuris buvo labai nedoras, negeras, su materialėjęs ir, galvos skausmas Abraomai buvo. Tai yra, kaip tik didelis nusidėjėlis yra Lotas judaizme. Ir dabar pažiūrėkim, ką sako Lotas. Pažiūrėkim, teisų į Lotą. Pažiūrėsim, kas jums labiau arčiau bus. Ar kad jis teisusis su teise siela, kaip sako krikščionybė, Naujas testamentas. Ar, kaip sako judaizmas, nusidėjėlis. Pažiūrėkim. Pradėkim nuo to. Reiškia, pirma. Lotui nusispjauti moralę. Jam svarbu tik materialinės gerybės. Gausesnė banda, žemės daugiau ir taip toliau. Žiūrėkit, raštas sako, kad Sodomos teritorijai gyveno labai nusidėjėliai dideli. Labai dideli nusidėjėliai Sodomai gyveno. Pažiūrėkit, pradžios knyga, 13 skyrius, 13 eilutė. Atsiverskit pradžios, Torą, pirmą Tanacho knygą, Toros pradžios knygą.
13 skyrius, 13 eilutė, žiūrėkit, rašo. Sodomo žmonės buvo nedori ir labai nusidėję viešpačiai. Taip? A dabar žiūrėkit, neužverskit šitas skyrius dar ir paskaitysim. Taigi Lotas pats pasirinko gyventi pa šitos nusidėlius labai nedorus, nes ten žemė derlingesnė, jis derlius didesnį pelną turės. Ir tu ir vargina savo teisės sielą. Pats tu pasirinkai gyventi, atsiskyri nuo Abraomo, pabėgai. Teisuolė Abraomo nenorėjai gyventi, nes ten baidėsi jų piemenys. Prašiausiai, galėjai velnių duoti savo piemenim, kad nesivaidytų. O jis jo, kad daugiau žemės. Pasižiūrėjai Sodomą, pažiūrėkit. Paskaitykim 13 skyrius nuo 6 eilutės ir toliau. Kraštas, nuo 5 kitų. Lotas, kuris keliavo su Abraomu, taip pat turėjo avių, galvijų ir palapinių. Kraštas negalėjo sutalpinti jų ir išmaitinti jų gyvulių, nes buvo bandos per didelis. Kilo vaidas tarp Abraomo ir Loto piemenų. Tada tebegyveno tame krašte kananiečiai ir perizai. Abraomas tarė Lotui, te nebūna vaidų tarp manęs ir tavęs, tarp mano piemenų ir tavo piemenų, mes esam broliai. Ar ne visa šalis to atvira? Skirkis nuo manęs, jei eisi į kairę, aš eisiu į dešinę, jei tu eisi į dešinę, tai aš eisiu į kairę. Pasirink pats, kur gyventi. Kairė ant dešinė, kad Lotas pakėlė akis ir pamatė, kad visa Jordano apylinkė prieš viešpačiai sunaikinant Sodomą ir Gomorą Cuaro link buvo gerai drėkinama, kaip viešpatės sodas, kaip Egipto šalis, o gera žemė. Lotas pasirinko Jordano lygumą ir patraukė rytus, taip juodu išsiskyrė. Abraomas gyveno Kanano šaly, o Lotas lygumos miestuose Sodomos link statėsi palapinės. Sodomos žmonės buvo nedori, labai nusidėjo viešpačiai. Teisuolis, rašo Petras, kuris vargino savo sielą, jis pats pasirinko gyventi tarp tų nedorėlių. Pats atsiskyrė nuo Abraomo teisuolio, nuėjo pas Sodomas gyventus, nes gerai drėkinama žemė, lietaus būna, derlius geresnis, pelno daugiau turės. Pasirinko materialinės gerybės teisuolis šitas. Matot? Tai pirmas dalykas. Antras dalykas. Prisiminkim, Dievas įsakė visai Taros šeimynai, Taros, tai yra Abraomo tėvas šeimynai, palikti Chaldėjų Sūro kraštą ir keliauti Kananą ir ten gyventi pažadėtą žemę, taip? Prisiminkim šitą Dievo įsakymą. Pradžiai pažiūrėkim pradžios 11 skyrių. 11 skyrių. Ir paskaitykim 31 eilutę. Tara ėmė savo sūnų Abraomą ir jo Terachas. Pas nuverčio Tara. Terachas ėmė savo sūnų Abraomą ir savo sūnaus Harano sūnų Lotą. Abraomo brolė, reiškia Harano sūnų Lotą, Marčią Sarają, sūnaus Abraomo žmoną, ir iškeliavo iš Chaldėjo Sūro į Kanano šalį, teli Harano jie ten įsikūrė. Kodėl jie ten dabar išėjo visi? Dabar žiūrėjome 12 skyrių, 1 eilutė. Viešpats tarė Abraomui, palik savo šalį giminės tėvų namus iki krašto, kurį tau parodysiu. Ir kur juos iškėlė Dievas, pažiūrėkit. 5 eilutė. Abraomas paėmė savo žmoną Sarają, brolio sūnų Lotą, visą turtą, kurį turėjo žmonės, kuris buvo įsigęs Haran, ir išėjo į Kanaano šalį. Kananą Dievas įsiunčia juos. Dievo įsakymas. Taip, dabar žiūrim 13 skyrius, 11-12 eilutės. Lotas pasirinko Jordano lygumą ir patraukė rytus, taip juodu įsiskyrė su Abraomu. Abraomas gyvena Kanano šaly. Lotas lygumos miestuose, Sodomos link statėsi palapinės. Abraomui, kaip jis sakyti, jis lieka Kanane. O Lotas neklauso Dievo įsakymus, pasirinko ne Kananą. Jis toliau šalia pasirinko gyventi. Ne žemės derlingesnis. Nusispjaut, kad Dievas liepia Kanane gyventi. Nusispjaut, kad ten žmonės nedorėliai visokie ten homoseksualistai gyvena. Jam nusispjaut. Jis pasirenka pelną. Žemės geresnis. Štai koks yra pasirinkimas. Tai va, koks tas teisuolis. Trečias dalykas. Lotas savo vaikus, savo dukras pasiūlė nedorėliams Sodomos gyventojams, kad masiškai prievartautų. Teisuolis šitas. Siūlo savo vaikus, atstokit nuo mano svečių, man naudingi čia gal svečiai, gal ką, imkit mano dukras ir prievartaukit, tik svečių nelieskit. Pažiūrėkit. Pradžios 19 skyrius, nuo 1 iki 9 eilutės. Pradžios knyga 19 skyrius. Iki 9 eilutės paskaitykime. Kai du angelai vakarė atėjo į Sodomą, Lotas sėdėjo Sodomos vartuose. Gyveno Sodomui patenkintas daržuolėse, ne? Pasirinkė Sodomą. Vargina savo teisę sielą. Pats atėjai gyventi ten.
Vargini sielą, kai tu negali kažkur pasitraukti, kažkur uždarytas, tu pats atėjai pas jus gyventi. Kai du angelai vakarė ateis namo, Lotas sėdėjo Sodomas vartuose, o Lotas pamatęs juos atsikėlė jų pasitikti ir nusilenkė iki žemės. Jis tarė, mano viešpačiai, prašau, sukaitis savo tarno namus, pernakvokit, nusiplaukit kojas, anksti atsikėlė, galėsite eiti savo keliu. Bet jie atsakė, ne, mes nakvosim gatvėje. Jis taip bandavo juos, kad jie užsuko pas jį, įėjo jo namus, jis paruošė jiems vaišės, iškepė neraugintos duonos ir jie valgė. Jiems dar atsigulus visi Sodomos miesto vyrai, jauni ir seni, iš visų miestų dalių apsupa namus. Jie pašaukė Lotą ir tarė, kur yra tie vyrai, kurie šį vakarą atėjo pas tave. Išvesk juos laukan, kad mes juos pažintume. Lotas išėjęs pas juos į priengių vrakinės duris tarė, mano broliai, prašau, nesielkit taip piktai. Aš turiu 2 dukteris, kurios dar nepažino vyro. Leiskit man jas išvesti pas jūs ir darykit su jomis, kaip jums patinka. Tik tiems vyrams nieko nedarykit, nes jie atėjo po mano stogu. O, geras tėvas, ne? Bet jie tarė, jis čia atvyko atgyventų kaip ateivis, o nori būti teisėjų. Dabar mes pasielgsim su tavim pikčiau negu su jais. Jis smarkiai veržėsi prie Loto, norėdami išlaužti duris. Tai va. Tai jeigu homoseksualystai surinka, tai save bent jau pasiūlyti visvačius nori išgelbėti. Ne, savęs nesiūlyti, dukters rinkit čia. Tai va, teisuolis. Tai į ką jums panašiau? Ar krikščionybės koncepcija, kad čia teisusis Lotas? Judaizmą, kad čia nedoras Abraomas sūnėnas, Abraomas su juo turėjo problemų. Vat gavosi taip. Jeigu čia teisuolis, tai palaukit, krikščionys mėliai, tai Loto elgesys jūsų pavyzdys turi būti, tada jūs turite sekti jo šito šventuolį. A ne? Nieko savo. Nekoks pavyzdėlis, ar ne? Labai nekoks. Žiūrėkim toliau. Jis buvo girtuoklis. Šitas teisuolis buvo girtuoklis, visiškas lachudra. Oi, kaip mėgsta evangelikai visi ten. Kas yra evangelikai, ypač tie visi visokiausi ten, kur su gitara rankas pakėlė ir kai keistom akim viršun žiūri, išpūtė akis savo ir gėda Jėzų, tu mane išgelbėjai, aš tavo krauju nuplautas. Tai irgi 20 metų savo vargą nedidelės smegenėlės žudė. Gėrė, iš tų sustraugusios tokias smegenėlės, kaip voverės lyga paprasčiausiai. Nu kas, tu smegenį, aišku, kad tu sekti papulsi, trauks tave kaip glušą. Ja, bet jam ten išaiškina, tu teisusis, tu atpirktas, tu Dievo vaikas dabar, jie visi velnio valdomi pasaulis, jis eina, jis visiems aiškina, kaip gyventi su pragertom smegenim, atgimęs matai, evangelikas. Tai aišku, tokie teisuoliai kaip Lotas, nu kur jie imponuoja, aišku, viskas logiška su krikščionybė, puikiai, nujudėjant, tai yra pasišlekštėjimą keliantis dalykai visi. Pažiūrėkim, 19 skyrių atsiverskim. Dar kartą pradžios knygos Toros Berešit. 19 skyrių, pažiūrėkim. Taigi, ir čia dar pamatysim dar vieną aspektą. Čia bus 2. Tiek girtuoklis, reiškia, ir dar jisai su savo dukterį miegojo. Dar ir kraujomušas užsiminėjo. Pažiūrėk, pačia baisiausia. Paskaitykime nuo 30 eilutės iki galo. Iki 38. Pačios knyga, 19 skyrius, nuo 30 eilutės iki 38. Lotas ir abi jo dukterys išėjo iš Cuaro, apsigyveno kalne, nes jie bijojo gyventi Cuare. Jie apsigyveno Oloje, jis ir abi jo dukterys. Lotas. Tada vyresnioji tarė jaunesnį. Mūsų tėvas senas ir žemė nebeliko vyra, kuris galėtų eiti pas mus kaip priimta viso žemė. Nu ką, pilna žemė žmonių. Pilna žemė žmonių nėra, Oloj tai nėra. Žiūrėkit. Eime, nugirdysim vynų savo tėvą ir atsiguldysim prie jo, kad iš tėvo susilauktume palikuonių. Normaliai čia teisių išima. Gerai dukras išauklė šitas teisuolis. Fantastika. Jos tą naktį nugirdė vynų savo tėvą. Kaip tu gali nepijoką nugirdyti? Kad jis prisirytų tiek, kad neatsimintų nieko. Nu aš negeriu, pavyzdžiui, manęs nenugirdysi nieko. Nu, negeri. Įpilė ir tėvuks negali atsisakyti, ir geria, ir paskui išlūžo viskas, ir paskui neatsimena, kas dedasi su juo. Dukteris prievartauja savo alkoholiką tėvą. Teisuolis Lotas, sako Petras. Teisuolis, jis vargina savo teisę sielą, ar do tokią nedorėlę nemačiau gyvenime kaip Lotas. Aš dar nesutikau asmeniškai tokių.
Eime nugirdysim vynų savo tėvą, atsigulsim prie jo, kad iš tėvų susilauktų balkonį. Jos tą naktį nugirdė vynų savo tėvą, po to vyresnioji, gulėjo hierarchija, vyresnis pradeda, aišku, subordinacija šeimoje teisingai. O tas nepajuto, kada atsigulė, niekada atsikėlė. Tai prisiliuobęs buvo teisusis Lotas, kad niekada jie atsigulė, niekada atsikėlė, nei kas ten vyko per procedūrą naktį. Jis nieko neatsimena, tiek buvo gatavas. Kitą dieną vyresnioji tarė jaunesnė, aš praėjusią naktį gulėjau su savo tėvu. O šaunuolė, ne? Nugirdykim į vynų ir šią naktį. Klausimas, ar vėl gers, vėl pils ir vėl gers ir kitą naktį. Aišku, geras, kaip alkoholikas gali negerti, ne? Nugirdykim į vynų šiandien, po to eik atsigult prie jo, kad iš savo tėvų susilauktų palikuonį, eik dabar ir tu susilauksi. Taigi jos ir kitą naktį nugirdė vynų tėvų. Kada pilsi, tėvas niekada neatsisakys, žinai, visą nugirdys jį. Tik vyną turėk, jis visada bus girtas. Ir tiek, kad neatsimins nieko. Ne taip, kad ten išgėrė, paragavo, bet tiek, kad, įsivaizduok, kiek tu turi išgerti, kad tu būtum, kaip čia pasakyti paprasčiau, nevalstybinė kalba, trupas. Nieko nejauti, nieko neatsimeni, nieko nežinai. Ir normaliai turi prisiryti, kaip kiaulė. Teisusis Lotas, Alchašas. Taigi jos ir kitą naktį nugirė. Kada pilsios, jis neatsisakė, seka diena, jis sekančią geria. Nesakytų, ne, praeitą, kad prisidėjau, galvą skauda, ką aš čia padariau. Ne, pilot gerai, duok. Vėl nugirdė, tai paskui jo nesuėjo ir gulėjo, o jis nepajuto, kada atsigulė, niekada atsikėlė. Vėl buvo be sąmonės tiek damų. Vyresnioji pagimė. Taip abilotų dukteris pastojo nuo savo tėvo. O šaunuolė šeima, teisuolių šeima, įsivaizduoji, girdai savo tėvą ir prievartauji dukterį. Auklėjimas geras to šeimo, matyti, ar nebuvo krikščioniškas toks. Teisuolis Lotas. Tai nerodo, kad idiotai rašė Naują Testamentą. Jeigu čia jiem teisuolis, tai eikit velniop su savo tais teisaisiais, su savo Lotu, su savo Petru, su savo Jokūbu, atsiprašant, su savo Jėzum į Galilėją. Ar dar kitom, į 3 raidės. Tai vyresnioji pagimdė sūnų, jį pavadė Moabu, jis iki šiol tebegyvenančių Moabitų tėvas. Jaunesnioji pagimdė sūnų, jį pavadė Amonu, jis iki šiol tebegyvenančių Amonitų tėvas. O taip va. Teisuolis. Mato kiek dalykų. Pijokas, incestininkas, kraujomaišininkas ir vaikai kaip išauklėti. Teisuolis Lotas. Teisuolis Lotas. Tai dabar tada krikščionis sakys, padarys tokį, žinot, durnasnukį. Jis sakys, o tai kodėl Dievas tai išgelbėjo iš Sodomos, jeigu jisai nenusidėjėlis? Paskaitykit Bibliją. Kodėl? Todėl, kad senį Abraomą, jis pergyveno dėl savo šito nevykėlio sūnėno šeimos problemos. Paprašiausia, kad jam nepadaryti liūdės. Abraomas buvo Dievo draugas, pavadintas. Dievas labai mylėjo ir vertino Abraomą, ir kad nepadaryti. Dėl Abraomo išgelbėjo. Paskui, buvo ateis laikas, nubauslo po mirties. Bet dabar dėl Abraomo, kad jam nebūtų. Žiūrėkit, pradžios 19:29, paskaitykim, dėl ko buvo Lotas išgelbėtas iš Sodomos. Pradžios 19:29. Dievas sunaikindamas tos apylinkės miestus, čia apie Sodomų kalbą, atsiminė ką? Lotą? Ne, Abraomą. Ir išvedė Lotą iš važutės. Dėl ko Lotą išvedė iš važutės? Nes jis Abraomą atsiminė. Blemba, taigi senis pergyvens, jeigu jo sūnėną ten aš nudėsiu. Tiek to išversiu viską. Kaip bebūtų Abraomui vis tiek, kad brolio sūnus. Kad ir nedoras kokius, vis tiek turi vilčių, gal kažkas pasitaisys. Tai dėl to tik išgelbėjo. Tai dėl ko yra teisusis Lotas. Tai išsiaiškinom, judaizmą ir krikščionybės požiūrį su Lotą. Jeigu krikščionybė čia yra šventasis teisusis, tai eikit, jūs žinot, su tokia krikščionybė su tais teisaisiais paprasčiausiai. Tai teisusis, ką reiškia teisusis? Tu turi sekti jo pavyzdžio. Eikit, gulėkit su dukterimi, eikit, gerkit iki nesąmonės netikybą kiekvieną naktį. Eikit, pasirinkit gyventi tarp iškrypusių žmonių. Absurdas. Važiuojam, tai va. Beje, dabar grįžtam prie reformistinio judaizmo. Reikia pasakyti, judaizmas yra toks ambivalentiškas, net ir reformistinis judaizmas yra ambivalentiškas. Net pažangiausių judaizmo srovė, reformistinis judaizmas irgi turi savį kryptį, kurį neatmeta vienalyčių seksualinių santykių. Sako, nieko Biblija nedraudžia to. Ir jie ima šitą pradžios 19 skyrių ir aiškina, sako, ogi čia niekur nėra homoseksualizmo draudimo.
Tai neparašyta, kad už homoseksualizmą Sodomą sunaikino. Dar daugiau sako, teisingai yra parašyta šventam rašte, už ką sunaikino Sodomą. Ir jie teisingai cituoja Ezechielio 16 skyrių, 49-50 eilutės. Pranašas Ezechielio 16 skyrius, 49-50 eilutės. Paskaitykim. Dievas sako apie Sodomą. Tavo sesers Sodomas ir jos dukterų nusikaltimas buvo ir varda išdidumas, perteklius ir dykinėjimas. Bet turčių ir vargšų jos nepadėjo. Jos kėlėsi puikybę ir darė bjaurystės mano akivaizdoj. Todėl aš sunaikinau jas. Jis sako, nepaminėtas niekur homoseksualizmas. Išdidumas, perteklius ir dykinėjimas. Mes iškart galim oponuoti, nepaminėjo, bet paminėjo 50 eilutės. Jos kėlėsi puikybę, darė bjaurystės mano akivaizdoj. Bjaurystės neina ir homoseksualizmas. Mes sakom, netiesiogiai pasakyti. Taigi čia... Bet to sako, gerai, kad Sodomas nuėmė, kad jį išprievartauti svečius norėjo. Taigi Dievas nedraudžia savanoriškų vienalyčių santykių, sako, bet prievartauti, taigi aišku, negerai, negalima. Va čia buvo jų nuodėmė. Mes ir nesirėmėm pradžios knygos 19 skyrių, sakydami, kad homoseksualizmas, vyro santykiavimas su vyrai uždraustas. Mes šitą vietą nesirėmėm. Mes remiamės Toros įsakymu. Pažiūrėkim. Toras sako, kunigų 18 skyrius, 22 eilutė, atsiverskim. Mes štai ko remiamės. Mes priklausom tai reformistinio judaizmo krypčiai, kurį būtent pasisako. Vienalyčiai santykiai yra Torai uždrausti. Uždrausti parašyta. Kunigų 18:22 pasakyta. Nesugulk su vyru kaip su moterim, nes tai pasibjaurėjimas. Mes ėmėme šituo įsakymo, ne pradžios 19, kad čia jie sako, nepasakyta konkrečiai, kad už homoseksualizmą, čia galbūt kad jie prievartaut norėjo, per prievartą homoseksualų santykiai. Ar nereikia? Čia pasakyta 18:10, nesugul su vyru kaip su moterim, nes tai pasibjaurėjimas. Ir tai tiek sunki nuodėmė, pažiūrėkit, kad už ją mirties bausmę taiko Torą. Kunigų 20 skyrius 13 eilutė. Kunigų 20 skyrius 13 eilutė. Jei vyras sugultų su vyru kaip su moterim, abu bjauriai nusikalstų ir abu turi mirti. Mirties bausmė. Prašau. Štai koks dalykas. O aiškiausiai apie kažkokias partnerystės gyvenimą kartu, kaip vyras, kaip su moterim gyvena su vyru, kalbos negali būti. Pažiūrėkit labai aiškiai. Pradžios 2 skyrius pasakyta labai gražiai paprasčiausiai. Žiūrėkit, 2 skyrius nuo 21 iki 24 eilutės. Pasakyta, kaip sutvėrė Dievas, kokia tvarka. Tuomet viešpats Dievas užmigdė žmogų giliu miegu ir jam miegant išėmė nuo šonkurio vietą užpildė raumenimis. O iš šonkurio, kur buvo išėmė žmogaus, viešpats padarė moterį ir atvedė ją pas žmogų, o žmogus ištarė, štai pagaliau kaulas iš mano kaulų, kūnas iš mano kūnų. Ji bus vadinama žmona, nes iš savo žmogaus buvo paimta. Todėl vyras paliks savo tėvą ir motiną, glausis prie žmonos ir jie taps vienu kūnu. Vienu kūnu. Aiškiausiai pasakyta. Žmona iš šach. Žmona hebrajiškai iš šach. Iš vyro paimta. Iš šach. Viena kito pusė. Vyras ir moteris yra vieno žmogaus pusės. Pašiausiai. Beje, labai įdomu. Man kai teko būti Vidurinėje Azijoje, musulmonų ten kaimuose ypatingai išplytę. Ten jie tuos asiliukus, avinus iki vestuvių, kol vis tiek reikia halymą, kol susituoks, kol ten žmonas perka halymą moko už moteris. O kažkaip pietuose vis tiek jau bręsta netgi anksčiau negu čia, ir ką darys. Tai jie tuos gyvulėlius tvarko. Iškreipimas zofilė, bet man tai įdomiausia, kad jie vadina tuos asiliukus avinus išachais. Išach. Hebrajiškai moteris. Normaliai. Fantastiškai. Bet kokia teologija pas juos. Išach, hebrajiškas žodis. Žindas punktas. Ką aš galiu sakyti? Čia nutrenkė jos Alachas. Tai va, dabar imkim, tai va čia šiek tiek apie pažodinį maždaug aiškinimą pašnekėm. Dabar paimkim dvasinį ezoterinį šitą tekstą aiškinimą, kabalistinį. Lotas, Sodoma ir Gomora yra simbolis. Kieno simbolis? Teisingos religijos, kuris sumaišyta su neteisinga religija ir iš dviejų sukurta viena. Iš labai gerų teisingų dalykų ir iš labai baisių dalykų. Tiesa sumaišyta su melu. Dieviški įstatymai, dieviška moralė su amoraliais dalykais. Iš to padaryta sinkretinė viena religija. Gera su bloga sumaišyta ir iš to gaunasi vieną dalyką. Ir tai yra judaizmo simbolis.
Judaizmo simbolis. Judaizmas bus toks. Taip. Lotas reiškia ką? Lot hebrajiškai uždanga, gaubtas arba paslėptas, reiškia lot hebrajiškai. Lotas reiškia sielą, protą, kuriam dar tiesos pilnatvė paslėpta, dar uždengta, jis nemato. Todėl pasirenka tokią religiją, nuo kurio yra, kai kurie labai gerų dalykų jis man, bet yra ir blogį, ir jis tų blogų nepastebi, kad čia blogį, jis nesupranta. Sodoma ir Gomora taip pat yra simbolis, reiškia. Sodoma, žodis nuo senom hebrajiško, degantis. O Gomora, nuo hebrajiško žodis amora, skendimas. Matot, degimas ir skendimas, vanduo ir ugnis, du priešingi dalykai, du priešingi procesai. Skęsti vandenį ir sudegti yra visiškai priešingi. Jeigu tu degi, tu negali skęsti. Jeigu tu skęsti, tu negali sudegti tuo metu. Teisingai, du priešingi dalykai, vanduo ir ugnis. Reiškia, vėlgi simbolizuoja tą dviejų priešingų pradų vienoje religijų susijungimą, gero ir blogo. Ir Lot elgesys, pasižiūrėkim, ambivalentiškas, prieštaringas. Iš vienos pusės jisai dorai elgesi, žiūrėkit, kad jos saugo svečius, angelus, kad jos svečių tenai tie nedori Sodomas gyventų neišprievartautų, viskas tvarkoja. Bet kaip saugo, padarydamas kitą baisybę, dukterius imkit prievartaukite. Iš vienos pusės, matot, ir tas toks priešingas elgesys visiškai. Ir nori padaryti gerą darbą, bet jis tą gerą darbą daro blogų darbą. Vat, yra. Loto žmona irgi tas pats. Elgesys teisingas, jinai palieka, Sodoma išeina, bet kartu jinai žvalgos atgal. Norėtų grįžti tuo pat metu. Virsta druskos stulpu. Todėl paprasčiausiai. Loto dukteris irgi daro teisingai. Yra Dievo duotas įsakymas sukurti santuoką. Teisingai. Todėl sukūrė žmogų, vyrą ir moterį, pasakyta, du taps vienu kūnu susijungus. Viskas tvarkoja, sako, mes kaip ir visoje žemėje įprasta, kaip Dievo nustatyta, turim tuoktis, turim šeimą turėti. Nu ką, girdam tėvą ir darom šeimą. Nori gerą dalyką, bet padaro per nuodėmingą, per baisų dalyką padaro, per nuodėmę. Tai va, judaizmo tas simbolis. Taigi čia pranašystė apie judaizmą. Reiškia, kad judaizmas, tai bus pažangiausia religija, bus teisingų dalykų, kaip sakom, Lotas, tai yra Abraomo sūnėnas, artimas žmogus pačiam Abraomui ir taip toliau. Tačiau jisai sumaišytas bus su melu judaizmas, su amoraliais dalykais. Hebrajiškas žodis, judaizmas, žinot kaip yra. Judaizmas, jehadut judaizmas. Kilęs tas žodis nuo echad, vienas. Ir šie turime omeny, kad judaizmas tai išskirtinė, išimtinė religija, kuri atskirai toli kitas pralenkianti savo išmintim bus, paprasčiausiai. Atskirai nuo visų kitų religijų, nuo visų kitų sistemų, kultūrų. Žiūrėkit, už tai Balamas pranašauja skaičių 23:9, pažiūrėkime apie judaizmą. Apie žydų skaičių 23 skyrius, 9 eilutė, sako, aš matau juos, reiškia Izraelį, nuo uolų viršūnių ir juos žiūri nuo kalnų. Ta tauta gyvena atskirai ir neprisideda prie kitų tautų. Išskirtinį. Aišku, kai kurie judaistai suprantama, tai sako, mes turim išskirtinį būti. Aha, jeigu visi vadėliukasi taip, kaip dabar rengiasi žmonės ir raunasi, tai mes apsivilksim taip, tokį pingvino kostiumą pasidarysim ir skrybelę tokią, baltas kojinytės, kelnes tos ir einame, mes kitaip, mes neprisidam prie kitų tautų. Toks supratimas, aišku, čia suprimityvinas, čia kalba apie dvasinį pažinimą lygį, tas pažinimas, tą, kad tu sąmonės turinį savo turi, tai išskiria tave kitų, kada tu pakankamai jau daug žinai, tu jau nebegali su primityviais ir bendrauti. Trumpai tik tai, tu nusileidai iki lygio, pašnekėjai ir paskui vėl savo gyventi, tau neįdomu, ką tu diskutuosi su kūdikiu ten 2 metų, teisingai. Tai va, tas dalykas, čia šitas turi, o ne pingvino kostiumas, ir peisai. Reiškia, dabar grįžtam, reiškia, jehadut. Jehadut gematrija 425. 425. Dabar imkim žodį Sodom ir Gomora. Sodom ve Gomora. Sodom ve Gomora gematrija irgi 425. Judaizmas, bet kartu tai yra Sodoma ir Gomora. Judaizmas, Dievo jehadut, išskirtinė religija, Dievo par. Bet kartu tai yra Sodoma ir Gomora, yra baisių dalykų.
Ypač ortodoksiniam judaizme šlikščių dalykų yra. Bet reformizme yra savo vienas tas dalykas, kad o tai kas šitos homoseksualios santokos, kodėl rabinas gali būti ne homoseksualistas ir neturėti homoseksualios santokos. Yra tokia kryptis tarp reformistų. Nu ką padarysim, mes oponuojam jį. Ir man kartais pasako, vat reformistai, jūs ten, vat yra reformistai, tai ką aš padarysiu, mes tai kitą mokom. Ką aš ir padarysiu, kad reformistai, niekada reformizme nebuvo to dalyko, bet grinai 20 amžiaus pabaigoje, 21 amžiaus pradžioje atsirado šitas mokymas reformizme ir išplito ypač Jungtinių Amerikos valstijų ir Kanados reformizme, ir Australijos reformizme, ir atsirado srovė, kurie prisitaikė prie pasaulio ir šitą. Mes neprisitaikėme, mes laikomės to. Ir kas? Ką mes padarysim? Tai vienas dalykas. Beje, kad judaizmas, žydų religija su Sodoma ir Gomora siejamas, tai ne tik tai iš Kabalos matom. Tiesiog atvirai Tora susiejo su Sodoma ir Gomora. Atvirų tekstų patvirtinimui, ką aš pasakiau iš Kabalos, parodysiu tekstų. Žiūrėkit, pakartoto įstatymą Tora. Pakartoto įstatymą 32.32. Lengva atsiminti. Pakartoto įstatymą 32.32. Kalba apie juos, apie žydus. Tikrai jų vynmedis yra iš Sodomos ir Gomoros laukų, jų vynogis ir nuodingas, jų vynogių kekės karčias, jų vynas libinų rankių nuodai. Čia apie žydus kalba, jeigu kontekstą paskaitysit. Tikrai jų vynmedis yra iš Sodomos ir Gomoros laukų. Vynmedis Dievo sodintas, taip? Aš tave pasodinau kaip taurų vynmedį, bet kur pasodinau? Sodomo žemėj. Matot, tas judaizmo ambivalentiškumas. Sodoma simbolizuota jų nukrypimą, bet to Sodoma ir Gomora su homoseksualizmu, matot, kaip siejasi čia ir Torai. Žiūrėk, judaizme reformistam viena dalis to homoseksualizmo nelaiko nuodėmę ir kita laiko nuodėmę. Tai iš ko susidė reformistinis judaizmas ir tas. Bet juk tai išpranašauta Loto pavyzdį viskas yra. Žiūrėkim vėl, kur sieja su Sodoma judaizmą. Pažiūrėkim, kad ir Ezechielio 16 skyrių. Ezechielio 16 skyrių, 8, 55 ir 56 eilutės. Jūs pamatysit, kad Sodomą vadino Izraelio seserim, sesuo. Pažiūrėkime, Ezechielio 16 skyrius. Ezechielio 16 skyrius, 8 eilutė, žiūrėkit, kaip vadina Sodomą. Kaip aš gyvas, sako viešpas, čia žydam kalba, Dievas, tavo sesuo Sodoma su savo dukterimis nesielgia taip, kaip tu ir tavo dukteris. Tavo sesuo Sodoma. Matot? Sodoma yra sesuo, pavadina. Lygina Izraelį su Sodoma visų. Pažiūrėkit, kam 9 eilutė. Tavo sesers Sodomas ir jos dukterų nusikaltimas buvo išdidumas perteikti. Vėl tavo sesers Sodomos. Sodoma yra. Pažiūrėkim 55 eilutė. Tavo seserys, Sodoma ir jos dukteris bei Samarijos dukteris sugrįši savo seną būklę, tada tu ir tavo dukteris sugrįši savo seną būklę, savo žinom. Sesuo Sodoma su dukterims. Taip, 56 eilutė tam pačiam skyriui. Tavo sesuo Sodomas vardo neminėdamas savo žydumo metu. Tavo sesers Sodomas. Sodomas sesuo. Žiūrėkit, Amoso 4.11 vėl kaip siejamas Izraelis su Sodoma. Amoso 4.11, kur sako, aš naikinau jūs kaip Sodoma ir Gomora. Žydams sako, aš naikinau jūs kaip Sodoma ir Gomora. Vis sieja su Sodoma ir Gomora. Tai ta gematrija neatsitiktinai, reiškia, yra. Tai lygiai judaizmas. Taip pat žiūrėkit kita analogija grįžtam, pavyzdžiui. Judaizmo ir žydų tautos protėvis Jokūbas, taip? Kuo jisai ypatingas? O jis turi vieną sveiką koją ir kitą sužalotą šlubą. Su sveika ir su sužalota koja jis buvo Jokūbas. Pažiūrėkit, pradžios 32 skyrių, atsiverskim, pradžios 32 skyrius, pradžios 32 skyrius, 32 skyrius ir paskaitykim nuo 24 eilutės iki 32. Jokūbas pasiliko vienas, ten jis grūmėsi su vienu vyru iki aušros, matydamas, kad neįstengėjo įveikti. Tas vyras smogė Jokūbą į šlaunį ir išnarino Jokūbą šlaunies sąnarį, išsuko kulšį. Tada tas vyras tarė, paleisk mane, nesiauštų. Jokūbas atsakė, nepaleisiu tavęs ir manęs nepalaiminsi. Tas klausė, kuo tu vardu, jis atsakė Jokūbas. Tai jis tarė, tu nebebūsi vienim su Jokūbu, bet Izraeliu, nes tu kovoji su Dievu, su žmonėmis ir nugalėjai. Jokūbas paklausė, pasakyk man savo vardą. Tas atsakė, kam klausi mano vardą, ten jis jį palaimino. Jokūbas pavadino tą vietą Penueliu, aš
pamačiau Dievą veidas į veidą, išlikau gyvas, kai jis perėjo penelį, patekė saulė, jis šlubavo viena koja šluba liko išsukta, taip? Todėl iki šios dienos Izraelio vaikai nevalgo šlaunės raumenų, nes Jokūbo šlaunis buvo sužeista. Taigi viena sveika, viena švara. Tai judaizmo simbolis, žydų religijos simbolis. Viena sveika, gera koja, viskas rodo teisingų kelių, kita šluba. Bivalentiškumas. Tas valoto toks simbolis. Mato, kokie dalykai yra. Aha, dabar iš mokslo srities klausimas. Kaip suprantu, naivuolį, tu tiki evoliuciją su ilgaja, bet evoliucija su ilgoje neįrodytagi. Negalima jos įrodyti. Tas metodas, kuriuo įrodo, kad iškasenas 100 tūkstančių ir milijonų metų yra nepatikimas, jis vadinasi radioaktyvios anglies metodas C14 izotopas. Čia labai nepatikima. Ar jūs to nežinojot? Krecionistas, čia kažko evangelikos stilius. Mielasis, jūs turbūt nežinot, kad jūsų paminėtas radioaktyviosios anglies datavimo naudojimas labai retai naudojamas fosilijų amžių nustatyti, nes jis pakankamai tikslus, kada reikia nustatyti iškasenas, kurios jaunesnės negu 60 tūkstančių metų, tik tai. Tada jis tikslus. Šiaip geras metodas, bet iki 60 tūkstančių metų, jeigu reikia nustatytas fosilijas. Prašiausiai. Nes per šį laiką C14 izotopas patiria 10 pusėjimo trukmių ir skyla 1000 kartų. Žinote, kas yra pusėjimas. Pusėjimo trukmė čia reiškia laikas, per kurį suyra pusė tam tikro izotopo. Izotopo C14 atveju tai yra 5730 metų plus minus 40 metų prie to. Čia jau C izotopo metodas tos. Tai yra maždaug per 5730 metų suyra pusė izotopo. Kita pusė izotopo suyra per kitus sekančius 5730 metų likusius ir taip toliau reiškia. Tai va, iki 60 tūkstančių metų jis puikus metodas, čia kritikuoti negalima. Bet fosilija iki 60 tūkstančių metų yra niekas, palyginti reiškia. Kada reikia nustatyti milijonus, šimtus tūkstančius ir gal net milijardus metų, tai tada nenaudojama šitas metodas, žinokit. Nieks jo nenaudoja. Naudojama visiškai kiti metodai, naudojami visai kiti izotopai. Pavyzdžiui, urano švino metodas naudojamas datuojant. Jis apima urano izotopus. Du urano izotopus. Uranas 235 ir uranas 238. Šitie du izotopai naudojami. Urano švino metodas reiškia vienas seniausių metodų ir geriausiai patvirtintų metodų. Jisai skirtas, kada reikia matuoti 100 milijonų metų arba ten milijardus metų. Bet tada jis yra labai puikus, reiškia, fosilijam datuoti, uolienam datuoti. Šito metodo tikslumas yra pakankamai didelis, reiškia. Uolienams, kurių amžius yra apie 2 milijardų metų, tai jeigu 2 milijardai metų uoliena ir fosilijai, tai paklaida bus plus minus 2 milijonai metų į tą ar kitą pusę, jeigu reikia 2 milijardų. Tai reiškia, paklaida tik 0,1%. Tai yra gana tikslus metodas. Vienas iš šito metodo privalumų yra plati amžiaus aprėptis. Pavyzdžiui, urano 235 pusėjimo trukmė, jam per tą laiką, kada jis virsta į šviną 207, reiškia, yra 700 milijonų metų. O urano 238 izotopą, kada jis virsta į šviną 206, trukmė yra 4,5 milijardų metų. Tai yra pakankamai geras, dideliem tokiam tolimiem atstumam, 100 milijonam ar milijardą metų. C14 izotopą niekas nenaudoja. Žinau, aš mačiau tą krecionistų filmuką, ten visokiausiai ten baptistų sėkmininkų bažnyčiose platina, ten šneka toks pseudomokslininkas, kad C14 izotopas, jis nieks ir nematuoja didelių atstumų, ten iki 60 tūkstančių metų čia. Istorikai jį panaudoja dar. Ir viskas, kada reikia ten kokį paleolito laiką patirinėti ir viskas. Yra beje prie šito urano švino metodo dar submetodas toks giminingas naudojimas. Jis vadinasi urano torio švino metodas naudojimas. Reiškia, naudojimas jisai su torio 232 izotopu. Reiškia, torio 230 izotopas virsta į šviną 208. Ir
šito virsmo pusėjimo trukmė yra 14 milijardų metų. Tai yra pakankamai dideliem atstumam, reiškia, laikė matuoti. Yra dar vienas metodas, švino metodas. Naudojami 3 izotopai jame yra švinas 206, švinas 207 ir švinas 204. Reiškia, šitų metodų naudojimas būna meteoritų ir uolienų, kurios neteko urano 235 ir urano 238 izotopų. Reiškia, matavime šitų uolienų amžių nustatė. Reiškia, švino metodas buvo naudojamas Žemės amžiui nustatyti. Būtent švino metodu nustatyta Žemės rutulio amžius. Reiškia, yra švino 207 ir švino 206 santykis susidaręs dėl urano 235 ir urano 238 skilimo Žemės uolienos ir meteorituose ir pateikė planetos atsiradimo datą. Turbūt žinot, kokią, sako taip, 4,5 milijardų metų, aš jums galiu tiksliai pasakyti, Žemės amžius šito metodu nustatytas. 4 milijardai 567 milijonai 200 tūkstančių metų plus minus 600 tūkstančių metų. Tai arba kita pusė gali būti. Tai yra palyginti nedidelė paklaida, kada mes 4,5 milijardų metų skaitom. Tai yra nustatytas. Yra dar kalio argono metodas naudojamas. Kalio, kaip žinot, randa daugelį medžiagų ir žėručiuose, ir molyje, ir vulkaninėse nuosėdose, ir euporituose. Ir dėl ilgo pusėjimo trukmės kalio ir argono datavimas naudojamas tų fosilijų amžių nustatyti, kurios senesnės negu 100 tūkstančių metų. Jų amžių nustato. Taip, kad niekas tu, 14 anglies izotopo metodo jūs nereikia. Daug metodų yra, labai daug naudojama. Dendrologija, dar papildomų submetodų visokių yra. Niekada amžiaus nenustatomas net vienu metodu. Naudojami 5-6 metodai skirtingi panaudojami yra. Tai va. Aha, dabar klausimas dar vieną mes turėjom. Tuoj mes paskaitysim jį. Pradžios 4 skyrius 23-24 eilutė. Visiškai nesuprantu, ką Lamechas užmušė ir ką tai simbolizuoja. Gerai, einam prie šito. Paskaitykim tą pradžios 4 skyrių 23-24 eilutė. Kaip žinot, nedorėlis Kainas turėjo savo palikuonis ir tolimas palikuonis buvo Lamechas. Irgi žmogžudys. Žiūrėkit, ką rašo apie tą Lamechą Kaino palikuonį. Lamechas sakė savo žmonoms, Ada ir Cila, klausykit mano balso. Lamecho žmonos, išgirskit mano žodžius. Užmušiau vyrą už žaizdą, bernioką už dreskimą. Jei už Kainą 47 riopai, tai už Lamechą 70 kartų 7 riopai. Galiu pasakyti, čia labai aiškiai pasakyti, ką užmušė. Užmušė vyrą saugusi ir jaunuolį. Neseną vyrą. Reiškia. Ir pasakyta už ką? Vyrą už žaizdą, bernioką už dreskimą. Reiškia. Kodėl? Reiškia, tas vyras ir berniokas sumušė Lamechą. Lamechas paskui atsikeršydamas susirado po vieną ar visus kartu ir juos užmušė. Kerštą atliko už tą žaizdą. Čia labai aiškiai pasakyta, ta pažodinė prasme yra labai aiškiai. Dabar kas čia dar pasakyta? Čia yra labai svarbi yra juridinis aspektas. Įstatymo aspektas labai svarbus yra. Kame? Jūs atkreipkite dėmesį, Kainą, protėvį, kada jis užmušė Abelį, Dievas pasakė, kad jo nenubaus mirtimi. Žiūrėkit, kokia buvo Kaino bausmė. Atskirimas, izoliavimas nuo visuomenės jau buvo, pažiūrėkit, Kaino bausmė. Žiūrėkim, 4 skyrius, kada Kainas nužudo, pažiūrėkim, ką rašo. Aha. Nuo 10 eilutės skaitami iki 16. O viešpats, 4 skyrius pačios. O viešpats aptarė, ką tu padarai, tavo brolio kraujas šaukėsi manęs iš žemės. Todėl būk prakeiktos toli nuo žemės, kurį atvėrė savo burną priimti tavo brolio kraują iš tavo rankos. Kai dirbsi žemėje, neduos tau daugiau savo derliaus. Tu būsi beglys ir klauna žemėje. Kainas atsakė viešui, per daug didelė man bausmė, negaliu pakelti. Šiandien išvarei mane nuo žemės, turi slėptis nuo tavo veido ir tarp bėglių bei klajūnų žemė. Kas tik mane sutiks, galės užmušti. Už ką užmušti? Kaip sakė, teisingumą įvykdyti žmogžudystę. Tuomet viešpats jam tarė, taip nebus. Jei kas užmuštų Kainą, už Kainą bus atkeršytas 7 riopai. Uždraudžia Dievas mirties bausmę atlikti Kainui. Viešpats paženklino Kainą žymę, kad kas nors užtikės nežmonių. Mes sakom, yra 2 įstatymai.
Judaizmas susideda iš dviejų dalių. Judaizmas žydų tautai, tai yra Abraomo Mozės sandora. Judaizmas visam kitom tautom, reiškia, ne žydam. Arba vadinama Adomo Nojaus sandora. Šitie įstatymai šiek tiek skirti. Žydam yra griežtesni šiek tiek įstatymai. Kai kurie. Daugiau reikalavimų visokių yra. Kitom tautom mažiau, paprasčiausiai. Tai va, jeigu žydams duotas įsakymas gyvybė už gyvybę, mirties bausmė jie turi vykdyti pagal Torą. Tai Nojaus arba Adomo sandorai, mūsų, tai yra ne žydų tautybės sandorai, mirties bausmė nepriimtina, netgi už žmogžudystę. Izoliavimas, atskirimas, kalėjimas, pavyzdžiui, tinka. Kalėjimas, katorga kažkokia, išvežimas kažkur, bet ne mirties bausmė. Gyvybė už gyvybę netaikomas tas dalykas. Tas pats buvo su Lamechu. Žiūrėkit, 23-24. Lamechas tarsi žmonėms, Ada atsilk, klausykit man balsą. Lamecho žmonės, išgirskit man žus, užmušiau vyrą už žaizdą, bernioko už draskimą. Ir dabar žiūrėkit pats įdomiausias momentas. Jei už Kainą atkeršima 7-riopai, tai už Lamechą 70 kartų 7-riopai. Faktiškai pakartoja panašų dalyką, sako labai gerai, reiškia, taip pat nebus baudžiama. Nebus baudžiama, reiškia, mirties bausmė, bet kodėl už Kainą 7-riopai, o Lamechui 77, Lamechas 2 grochnuli, 2 užmušė. Ar ne? Kodėl 77, kodėl už Lamechą mažiau? Dabar pažiūrėkim nusikaltimą esmę. Kaino nuodėmė didesnė, o Lamecho mažesnė. Todėl jeigu Kainą kas užmuš, bausmė negalima paprasčiausiai, bet bus mažesnė bausmė už Lamechą, nes Lamechas teisingesnis. Kodėl? Kainas nužudo brolį, žudystė didesnė už nuodėmę, už paprastą žmogžudystę. Žmogžudystė didelė nuodėmė, bet dar didesnė žmogžudystė yra žudystė, kada savo artimiausią žmogų nužudai. Taip? Vienas dalykas, kai svetimą tu nužudysi žmogų, kurį tu nepažįsti, niekas jis tavo, kitas, kai artimas žmogus, tai visiškai, reiškia, degradavęs turi būti. Antras dalykas. Abelis buvo pranašas, Dievo žmogus, teisusis. Be to, Abelis buvo už teisų darbą, atsimenat, kaip rašo, žiūrėkit, kaip pasakyta, reiškia, 4 skyriui, reiškia, pažiūrėkim, 4 skyrius, 4-5 eilutės. Abelis savo ruožtu aukoja kaiminės rinktinės pirmienas, viešpats maloniai pažvelgė Abeliui atnašą, į Kainą ir jo atnašą nepažvelgė. Kaino auka buvo bloga, Abelė teisinga. Kainas dėl to labai pavydėjo, supyko. Už teisų darbą užmušė, už tai, kad jis Dievui patiko dar. Žodžiu, labai didelė nuodėmė Kaino. Tuo tarpu Lamecho mažesnė, tai nebuvo broliai, tai nebuvo pranašai ir teisuoliai kažkokie užmušti, nebuvo užmušti už teisų darbą, o buvo užmušti už tai, kad jie prilupo jį. Sužeidimą padarė, apdraskė į tenai, gavo velnių, gavo, kaip sakoma, į kailį jis nuo tų žmonių. Jis paskui jo susirado ir pritaikė ir užmušė. Kaino kaltė, kad jisai, šitą Lamecho kaltė, tik tai, kad jisai nubūdė daug daugiau, nei kad jie verti. Nes jie nebuvo teisuoliai, jie patys jau prisiprašė, kaip sakoma, buvo už kažką, už žaizdą, už draskimą. Bet nedaug, nedidelė ten turėjo būti bausmė, ne mirties bausmė. Tai vat, Lamechas teisesnis negu Kainas ir už tai už Lamechą dar daugiau bus atkeršyta. Tame čia yra visa logika šitą klausimą. Taigi čia daugiausia yra juridinė prasmė, pati svarbiausia šitą kad Adomo Nojaus sandorui, jeigu, pavyzdžiui, mūsų tiek daugėtų, kad praktiškai Lietuvoje daugumą sudarytų valstybę, mesgi tvarkytumėm pagal Toros įstatymus teisingai, tai mirties bausmės mes nepraktikuotumėm už žmogžudystę. Mirties bausmė žinoma būtų, bet ne už žmogžudystę. Reiškia, duot reiškia kitokią bausmę, reiškia, atskiriant nuo visuomenės, kaip Kainą ištrėmė atskyrė. Na. Aha, dar vieną klausimą turim, pabandykim dar suspėti. Aha, kad viskas yra dirbtinai sukurta. Visai istorijos įvykiai, viskas, visi didieji pasaulio įvykiai yra paruošti iš anksto, čia kaip spektaklis. Mini žmonės tos Simpsonus parodym, kad viskas suplanuota iš anksto, kas vyksta pasaulyje, tie, kurie valdo žmonės, viską žino daug dešimtmečių metų prieš įvykius.
labai populiari sąmokslo teorija. Nepaprastai populiari, banga dabar, mada jos yra, paprasčiausiai aišku. Pradėkim nuo to. Nėra jokių įrodymų, kad pasaulio įvykiai žmonių kažkokių suplanuoti į priekį. Nėra nė vieno įrodymo, nė pusės, nė trečdalio įrodymo, kad suplanuoti. Ar ten Simpsonus, ar kažkokį kitą paims dalyką, visą tai galima pilnai paaiškinti, kad Dievas dažnai parodo žmonėms ateities įvykius. Per ženklus kažkam atskleidžia ateities įvykius. Per būrimus įvairiausius atskleidžia ateities įvykius, per sapnus, per intuiciją. Gali parodyti ateities įvykius. Var atsiranda tiek labai tikinčiam, tiek mažiau tikinčiam. Taip gali šitos dalykus, va taip žmonės nujaučia arba numato už tai, kas bus. Tai yra ateities apreiškimas kažkam, o ne ateities suplanavimas. Aš tuo aiškinčiau. Rašte labai aiškiai pasakyta, kad visus įvykius pasaulyje planuoja, formuoja ir nustato tik tai ponas Dievas, vienintelis ir niekas kitas, be jo daugiau nenustato. Jisai istorijos viešpats yra ir jis aiškina. Toliau, dabar pabandysiu paonuoti tiem žmonėm, kurie sako, kad žmonės kažkokia grupė, ten masonų, iliuminatų ar žydų susirenka, nuplanuoja 1000 metų, 1000 metų, 3000 metų į priekį visos tas pranašystės, viskas čia įsipildo, nes jie nuplanavo, jie organizuoja tos įvykius ir taip toliau. Kad įrodyt, kad žmonės negali turėti tokių gebėjimų, supratimų, mes galime pasakyti, kad jis savęs negali kontroliuoti. Jis negali net savęs sukontroliuoti, savo gyvenimą nuplanuoti. Jeigu tokie protingi, kad gali įvykius susirežisuoti visą pasaulį, tiek daug visko čia yra, tiek įvykių, tiek žmonių ir tu suvaldyti, tu negali net savo kūno suvaldyti. Ar jie gali padaryti, kad jų kūnas nesentam, žinai, liktų, arba bent jau 1000 metų liktų apijūnis? Jie savęs nevaldo. Istorija valdo, masonų metai. Visi tie, rodykit, Soros ar kokį nors ten Gates ar ką, visi sensta lygiai taip pat, niekiek nesiskiria tas. Ar jie nemiršta? Jie gali savo gyvybę valdo, pasakyti, gerą čia jam gyventi, visą turi, visus turtus, viską valdo pačiausiai. Gyvenk ir norėk žemį. Norėtų, aišku, gyventi. Visi nori gyventi. Ir tie norėtų gyventi. Negali. Negali nei savo senatvės, nei savo mirties atšaukti. Visi miršta, tie laikas numirė. Ir net neilgam žyje, tie, kurie valdo. Pažiūrėkit, miršta tie visi, kur, popiežius paimkim, atrodo, popiežius, kokia valdžia visa Pažiūrėkit, kiek metų miršta popiežiai, kiek jiem būna. 150 metų, 200. Nieko, 80 metų ir jau dreba visas sėdė, dreba visas. Jis su laiku nepakavoja, jis savęs nevaldo, istoriją mato 2000 metų į priekį suvaldęs. Galvokit jūs to savo minkštų daiktų viduj, kaukolės. Dievas valdo pasaulį ir niekas kitas. Tas aiškiausiai pasakyta ir aiškiau nebegalima pasakyti. Pažiūrėkit. Atsiverskit 37 psalmę, 23 eilutė. Atsiverskit 37 psalmę, 23 eilutė. Viešpats nukreipia žmogaus žingsnius ir jam patinka jo keliai. Viešpats nukreipia žmogaus žingsnius. Mėlyje, jeigu yra Dievas, kūrėjas, galinga būtybė, tai jis valdo viską, ne kažkas kitas. Jis kieno nori, norės nukreips žingsnius, norės nenukreips. Tiek valdžių, tiek paprastų žmonių. Padarys kaip jiem reikia. Taip, istorijos įvykiai valdomi, projektuojami, programuojami ir tas programatorius ir valdytojas yra Dievas. Ponas Dievas, jis valdo. Be Dievo nevardant Dievo. Net Galilėjos veikėja garbintai sako, plaukas nuo galvos be jo vajos nenukrenta, va čia jie teisūs, teisingai. Bet kad nukrystų, reikia pirmajam galvą turėti. Žiūrėkim toliau. 33 psalmė. Pažiūrėkim, nuo 8 iki 11 eilutės. 33 psalmė nuo 8 iki 11 eilutės. Tegul bijo viešpatės visa žemė.
tegu garbina jį visi pasaulio gyventojai. Jis tarė ir įvyko. Jis įsakė ir atsirado. Va, kas programuoja. Jis tarė, įvyko. Jis įsakė, atsirado. Viešpats paverčia niekais pagonių sumanimą, suardo tautų planus. Gali susirinkti iš visos tautos, nuplanuojant, nesuplanuojant. Ne 10 metų, net metų į priekį. Tai jūs paimsit niekais pavers planus. Ir nieks jam neatsispirs. Ir tai viešpatės sumanymas, čia Dievo planas, lieka per amžius, jo širdies mintis per kartų kartas. Jo planas eina išteisingai, programuoja 1000 metų. Girdėjo, kažką pastebi, kad įvykiai programuoti, kad labai jau režisuojami, kad tam tikra tvarka, dėsningumas pasirodo. Bet tai ne kažkokie masonai, drežiažmagiai, kiauliažmagiai, žuviažmagiai ar vabalažmagiai planuoja. Dievas yra Dievas, kuris planuoja ir tvarko. Ir neduok Dieve, jūs pasipainiosit jam po ranką, jo planus bandysit sujaukti. Kas nors. Ar tai bus labai didelis žmogus, ar tai labai mažas, ar tai labai turtingas, ar tai labai biednas, ar tai bus vienas, ar tai bus minia, ar tai milijonas, ar tai milijardas žmonių. Nieks jo planų pritriekš visus ir vis tiek jo planai išsipildys. Žiūrėkit toliau, gražiausia, Danieliaus 4 skyrių, pažiūrėkim. Pranašo Danieliaus 4 skyrių. Sako, 31-32 eilutė. Karaliui dar tebekalbant, pasigirdo balsas iš dangaus. Tau, karalių Nebukadnecarai, sakoma, karalystė ir valdžia iš tavęs atimta. Iš žmonių tave pašalins, su lauko žvėrimis gyvensiesi žolė kaip jautis, vėl 7 laikai praeis, kol pažinsi, kad aukščiausiasis viešpatauja žmonių karalystėje ir duoda ją tam, kam jis nori. Mėlieji, keletas neteisingų hipotezių, kad pasaulį valdo kažkokias tai žmonių jėgos, mafijos, iliuminatai, masonai, kas ten dar. Kita krikščionių teorija, kad šėtonas valdo pasaulį, taip tai nesąmonė, nei viena, nei kita. Pasakyta, Tanache labai aiškiai. Aukščiausiasis valdo pasaulį. Visas žmonių karalystės valdo aukščiausias. Jis duoda ją kam nori. Nenori šitą žmogus. Nuėmė, pasiėmė jo dušelę, jis kojam aukštyn, pastatė kitą. Ir viskas. Ir nieks nepasipriešins. Žiūrėkim toliau. Ta pačia Danieliaus knyga. Reiškia 35 eilutė. Visi žemės gyventojai yra niekas. Visi žemės gyventojai yra niekas. Čia Danieliaus 4 skyrius. Kaip jis nori, taip jis elgiasi su dangaus pulkais ir žemės gyventojais. Nėra nė vieno, kuris galėtų sulaikyti jo ranką ir jam sakyti, ką darai. Dar kartą šitą vietą išmokyt, mėlyjei, kaip mantrą, kad suprastų tas nedidelis kaukolės turinys, suprastų. Daugiau turbūt ir nesuprasit, jeigu tikit sąmokslo teoriją, bet žiūrėkit. Pasakyta, prieš Dievą visi reiškia žemės gyventi yra niekas. Kaip jis nori, taip jis elgiasi. Ir su dangaus pulkais, ar dvasiom aukščiausiam kažkokiam ten, ir žemės gyventais. Visais. Kaip jis nori, tai nieks mūsų valia, žmonių valia, viso žmonijos valia palyginti su Dievo valia yra niekas, nulis. Absoliutus nulis. Matematikoje nulis. Galima būtų parašyti. Niekas. Kaip jis nori, taip jis elgiasi. Dangaus pulkais, žemės gyventais. Nėra nė vieno, kuris galėtų sulaikyti jo ranką. Ir jam sakyti, ką darai. Oi ne, Dievo planai man netinka, aš va taip padarysiu. Niekaip. Žiūrėkit, kalba dar įdomi, antroji psalmė labai įdomi, kaip pasaulio tautas bando kažkaip tenai savo valdžią pakeisti, Dievo planus, Dievo valdžią. Ką norės pastatys Dievas kaip savo įrankį. Ar valdžią kokią, žiūrėkit. Čia labai gerai apie tą sąmokslo teoriją tinka visą antrą psalmę, pažiūrėkit. Kodėl nuo pirmos eilutės paskaitysiu antrą psalmę. Kodėl pagonys siaučia ir tautos tuščias užmačias rezga? Rezga, bando žmonės, tai bando valdyti, aš nesakau, kad nėra bandymų valdyti pasaulio. Dievas žiūri, gerai, va šitas momentas, kai daro, va čia šitą paliksiu, tegul, va čia ką daro, ne, aš sutrukdysiu, neduosiu. Va taip, šitas įvykis iš dalies gerai pataisysiu.
reikia reguliuoti. Molis Dievo rankose, visos valdžios. Tai tuščias užmačias, reiškia, bandyti kažką pakeisti. Sukyla žemės karaliai, valdovai, sąmokslus rengia prieš Viešpatį ir jo patirtąjį. Jie sako, sutraukim jų pančius, nusimeskim jų virves. Tas, kuris dangui sėdi, juoksis. Viešpats tyčiosis iš jų. Labai juokingas, sako. Tada jis rūščiai prabils ir išgazdins juos savo įniršiu, žinot. Tik treptkoja Dievas ir visi bėga. Aš pastačiau savo karalių Sionę, savo šventajame kalne. Vat bus įrtų. Čia bus Mašiachas, Mesijas. Vat pastačiau Sionę, nepatinka, Sionas nepatinka, vat aš pastačiau ir ką? Nu, žydai. Aš paskelbsiu nutarimą, Dievas sako, kurį Viešpatam pasakė. Tu manos nu šiandien tave pagimdžiau. Parašyk ir duosiu tau paveldėti pagonis. Pavesiu tau visus žemės pakraščius. Geležinė lazda jos tramdysi, kaip molio indus jos daužys. Dievo įrankis, jeigu reikės. Taigi dabar karaliai, visi masonai, iliuminatai, popiežiai, taip toliau, būkite išmintingi. Pasimokykite žemės teisėjai, tarnaukite Viešpačiui su maime, džiaukitės drebėdami, bučiuokite sūnų, kad jis nerūstautų ir nežūtumėt kelyje, jo rūstybystė jau užsidegus. Palaiminti visi, kurie jau pasitikė. O, kas tvarka viską. Aišku, čia krikščionys iškart pradės žviegti. Sūnų, pastačiau, tu mano sūnus, šiandien tave pagimdžiau. Aha, sako, bučiuokit sūnų, kad jis nerūstautų, nežūtumėt kelyje. Jėzus, va Jėzus. Kodėl Jėzus sūnus? Iš kur jūs ištraukėt, kad jis sūnus Dievo? Jis pats sakė, aš galiu sakyti, aš motina Dievo, nu ir ką? Arba būtė. Ir ką? Sakė, mažu, kad nėra nė vieno įrodymo, kad jis sūnus Dievo. Tora ir Tanachas pasako, kas yra Dievo sūnus. Aišku, Izraelis, bet Izraelį atstovauja vienas asmuo. Pažiūrėkit, 89 psalmė. Pažiūrėkit, apie kokį sūnų kalbama. Tai ko čia Jėzus? Užstrigo atsiprotas, ne, Jėzus, užstrigo protas. Plokštelė. Žinot, kai būdavo tos plokštelės, būdavo patefonė ir persisuka vis dar aš atsimenu, vaikystį. Ir tą patį žodį kartuoja Jėzus. Ir atsakymas į visus klausimus paprašiau. Tai sakyk, kad durnas neturi atsakymų jokių, kam kartuoti mantrą Jėzus. Dar ne vienam krikščionį nieko nepadarė Jėzus. O, Jėzus išgelbė mane iš nuodėmių. Nuodėmiauji, darau, kūnas silpnas. Na, ko tave išgelbė? Nuo mirties. Nemirsiu. Nuo velnio. Išgelbė. Ar kas valdo pasaulį? Velnias. Tai ko jis išgelbė? Žiūrėkim, 89 psalmė. Ir skaitom, kas tas sūnus, kurį reikia bučiuoti ir bijoti. Nuo 20 eilutės iki 27. Žiūrėkit. Suradau Jėzų? Ne, Dovydą, savo tarną šventoliem įpatymį. Kalba apie ką? Apie Dovydą. Dabar žiūrėkim, ką kalba apie tą Dovydą. Mano ranka visuomet jį palaikys, mano dešinė stiprins jį, priešas nenugalės jo ir piktarys nepažemins, jo akivaizdui parblokšiu priešus, matot, ir palaušiu tuos, kurie jo nekenčia. Mano ištikimybė ir gailestingumas lydės jį ir mano vardą aukštai iškils jo ragas, aš jo ranką padėsiu ant jūros ir ant dešinę, jis sakys man, tu esi mano tėvas, mano Dievas ir mano išgelbėjimo uola. Tėvas, aš padarysiu jį savo pirmagimius, originalią pirmagimius sūnum, pirmagimiu, jis bus aukščiau negu žemės karaliai. Dovydas tas sūnus yra, bučiuokit sūnų, kad nežūtumėt, Mašiachas Dovydas, iškiausiai pasakyta, štai kas yra tas sūnus. Taip, kad nereikia. Tai visus pasaulio įvykius tvarko Dievas, aišku, jis pasirenka įrankius. Gali gerą, gali blogą įrankį, gali blogą žmogų panaudoti, gali gerą, gali blogą organizaciją panaudoti, gali gerą organizaciją panaudoti, gali blogą, negerą įvykį panaudoti savo planam pasiekti, gali gerą įvykį panaudoti. Jis ir gėrį, ir blogį vienodai gali panaudoti sėkmingai savo tikslam ir planam atsiekti. Viską valdo jis, paprasčiausiai. Žinot šitą labai paprasta, tiesiai tu žinai šaltinį, su kuo tu turi suderinti reikalus, jeigu nori kažko tau reikia ir kažkaip tu, ar kažko nori išvengti. Vienas vienintelis asmuo, nuo kurio viskas, nuo nieko nepriklauso, ne nuo vieno žmogaus, nei nuo vienos jėgos gamtoj, pasaulį, žemė, nei nuo vienos organizacijos, nei nuo vienos valstybės, nei nuo vieno karalio. Vienas Dievas gali jums pakenkti arba padėti. Vienas vienintelis, kuris gali. Tiek pakenkti. Niekas daugiau negali pakenkti. Niekas. Dievas nenorės, nieks nepakenks. Visa ta kartu sudėta su visom juodom skylėm ir baltom. Nepakenksim nieko, paprasčiausiai. Jeigu Dievas nenorės, kad jums būtų pakenkta, nebus to jo planuose.
Jeigu norės, nieks jūsų neišgelbės absoliučiai. Niekas, absoliučiai, jokios jėgos, jokios galės. Vienas vien, viskas. Nieko nėra per Dievą. Tai tik su Dievu. Bijot reikia tik vieno Dievo. Nieko nereikia bijoti, nes nieks negali pakenkti. Nėra kas galėtų jums pakenkti. Nėra niekas, kas mūsų sutrukdyti galėtų kažko nepasirinkti. Tik Dievas gali sutrukdyti arba nesutrukdyti. Padėti arba pakenkti. Išgelbėti gali tik vienas Dievas. Va taip, prašiausiai. Žiūrėkit, Jobas, kas sako 42 skyrių. Atsiverskime Jobo 42 skyrių, 1-2 eilutės. Jobo knyga, 42 skyrius, 1-2 eilutės. Jobas atsakė viešpačiui tardamas, žinau, kad tu esi visagalis, nieks nesutrukdys tau padaryti ką su manim. Niekas, viskas jau yra suplanuota. Dievas turi planą, tikslą, sumanimą viskam, kas yra. Nuo mažiausios ląstelės, nuo mažiausio protono, elektrono ar dar kokią ten velnę mažą. Nuo paprasčiausio žmogaus iki pat aukščiausio žmogaus žemėje. Nuo bednioko visiško elgetos iki turtingiausio žmogaus žemėje. Nuo popiežiaus iki ateisto. Kiekvienam Dievas, kiekvienai kūno dalį, kiekvienai ląstelį, kiekvienam viskas yra Dievo valdoma. Viskas valdoma. Jėga, kuri viską valdo. Jėga, kuri niekas negali atsispirti. Jėga, kurios to planų nepakeis, jeigu jis pats nenorės. Ir ta jėga taip pat leidžia tau pakoreguoti jo planus. Ji eina į dialogą. Tanachas atskleidžia įdomiausią tiesą, kad šita jėga eina į dialogą. Nu gerai, sako Dievas, Abrahamai, pasidarėkim. Dėl Sodomos, 20 gyventojų teisybus, nelaikė sutartys. Dėl 10, 10 laikysi, mažiau ne, gal mažiau viskas. Tiesiog pasidarė, pasiginčia, pakonfliktuoja, pasivaržo net su Dievu kaip Jokūbas. Dievui reikalinga, įsivaizduojat, jėga, asmenybė, galia, šalia kurios daugiau nieko nėra. Dievo egzistencija palaiminta, išskyrus vieną dalykų. Nieko daugiau nėra. Ko Dievui gali trūkti? Nieko, išskyrus vieną dialogo partnerį. Tai įsivaizduokit, jūs esate pats Dievas, viskas. Nieko kito nėra, jūs viską turite, viskas. Sakim taip, nėra žemėje jokių žmonių, viskas jūsų. Visi namai, visos mašinas, visi bankai, viskas jūsų. Kažkaip tai norėtųsi dialogo partnerį. Su kažkuo tai pasišnekėti, pabendrauti. Čia yra asmens savybė. Tai va dėl to atsiranda kūrinyje. Pratinka kūrinyje, sielos atsiranda. Su kažkuo pakonfliktuoti reikia. Ir kažką palaiminti, su kažkuo bendrauti, su kažkuo pasidarėti. Ir taip toliau. Taigi Dievui taigi reikalingas žmogus. Protinga siela reikalinga. Taip Dievas bus Dievas bus vienas, bet nebus viena protinga būtybė. Na, aišku, mūsų protas ir jo nukatė sulyginsi, bet visgi šis ta, žinai. Vis kažkaip. Dievas mėgsta ne tik žmogaus lygio nusileisti. Ateina pas Abraomą, pas savo įsirinko, tas Abraomas jam visai nieko žmogus, tas Abraomas įsirinko ir Abraomas jam tiko labai. Ateina į svečius, Abraomą, kodėl, ką Abraomas, pažiūrėsim, ką ten iškeps, ką pavaišins paprasčiausiai, ką pagamins, pažiūrėsim, kaip ten Sara šeimininkė kokia. Tai už Dievui, akojam Dievas. Tai va, žmogus gali eiti į dialogą su Dievas, nelaina, jam reikalingas dialogas. Jis sukūrė, jis gali nebūti nieko. Taip gali tu pakeisti, paderinti Dievą. Vienintelis, su kuo tu turi derinti. Žmonės bando visai kažkaip reikalus tvarkyti, derinti, apeidami patį tą šalį, nuo kurio viskas priklauso. Kokių tik priežasčių neieško. Nepasisekė dėl to, kad ir A, B, C, D, F, G, H, 15 abecėlių išvardina kokių, bet ne Dievas sutrukdė. Pasisekė, oi, kad aš čia šioks, anoks, ar man padėjo čia tas panašios, bet ne Dievas. Patys svarbiausiai išeliminuoja. Kas tada atsitiks? Tada prasideda mokykla. Dievas manęs nepastebės tarp tų įvykių paprašiausiai. Kągi. Tai mokymas. Žmogus yra primityvi būtybė, palyginti su Dievu. Jis dvi funkcijas supranta. Gauti ir prarasti. Gauni, prarandi. Tai Dievas duoda, atima. Aha, nesuprato, paėmiau, galvok,
Kur šaltinis? Ir jis susipas, kad mylėti, pasitikėti, gerbti, viltis tik Dievo reikia, nieko daugiau. Kaip žydai gieda liaudės, Ашкенаzių, нет никого, кроме Бога одного. Я не верю никому, только Богу одному. Не боюсь я никого, только Бога одного. Nieko netikiu, iš vis nieko netikiu, tik Dievu, sako. Ir nieko nebijau, tik vieno Dievo, sako, bijau. Tai nėra nieko išskyrus Dievą. Net ir mes yra tam tikro Dievo aspektas, dalelė iš jo paties atskirto nuo Dievo. Turėtum iliuzinį savo kažkokią asmenybę, galvotum, kad mes atskira būtybė kokia. Ir mums gerai, ir Dievo reikalinga tam planam. Tai viskas. Žinai šitą. Dabar kaip su Dievu susiderinti? Metodika, ne taip, kur man eit, žinai, kaip pasakai, kur man suras Dievą. Liaudės pasakai. Susirasi jis tave stebi, pastovi dieną naktį, mato tave. Ir kuo tu jį sudomint gali. Arba kuo tu jį gali užpildyti. Tai arba palankumą jau gausi Dievo, arba tu jį užpildysi. Tora, įstatymai Dievo valia yra. Įstatymai. Apie Dievo įstatymą, nevykdy Dievo įstatymą. Užpildysi Dievą, tapsi priešas, prakeiksmą užsitrauksi Dievą. Vykdy Dievo įstatymą, fantastika. Žiūrėk, atsimint pirmą psalmę. Jeigu jau antrą skaitim, tai pirmą paskaitykim dar apie Dievo įstatymą. Na, pirmos rūpės. Palaimintas žmogus, kuris nesielgia, kaip patiria bedieviai. Norit palaimintai gyventi, kad viskas būtų super. Kaip sako, nesiskūsit gyvenimu, jeigu gyvensit pagal šitą psalmę. Nesielgia, kaip patiria bedieviai. Oi, bedieviai kiek turi koncepcijų, kaip čia tą reikia daryti, tą reikia, bet ne tą, ką reikia viskas. Iš tikrųjų, neklausai, nusispjauni ir visą išloši. Po kurio laiko žiūri, kaip jiem ten katastrofa. Bet nestoja į nusidėlių kelią, nesėdi su apjokiais. Neinu, kur pasityčiamas iš Dievo, aš neinu pasityčiai. Apjokiais. Aš neįsiu į katalikų bažnyčią ir nesėdėsiu ten per mišias. Jis yra Dievo apjokiai. Jeigu pasakytas, stabas yra bjaurastis. Dievas bjauris, stabu ir tai skirta sunaikinti. Įsivaizduojat? Ir jie eina susitikti su Dievo bažnyčia, apkabina viskas stabais. Įsivaizduojat, sakykime, dabar aš Naglio gimtadienis, reikia man jį pasveikinti. Kažko žinausiu, kad Naglis labai nemėgsta ten, sakykime, kažkokų morkų. Pavyzdžiui, perneš negali alergija. Ir šią morkų atnešė, ar bus patenkintas jis. Čia pasityčiamas bus, ar ne? Lygiai, bet Dievas pasakė, stabas yra pasibjaurėjimas. Neįsineš jokio stabo į namus. Nes ir tu būsi sunaikintas kaip tas stabas, turi jie bjaurėtis, rašo toli. Žmogus, tai Dieve, kaip aš tave myliu šią tau stabą, kurį pasibjaurėjimą. Ir to aš nesėdžiu su tais apjokiais, aš ten neįsiu. Bet, sako, ko reikia? Mėgsta viešpatės įstatymą. Ir mąsto apie įstatymą dieną ir naktį. Tai, mėgti ar mechaniškai laikytis neužtenka Dievui. Dievui reikia šiek tiek, kad dirbtų smegenai. Smegenai dirbtų. Mąsto apie įstatymą. Įstatymai yra daug informacijos iškoduota. Vienintelis dalykas, kuris dvasiškai lavina, tai yra meditacija kažkokia. Meditacija, kai tu apmąstai įstatymą. Tavo gyvenimas daug situacijų įvairiausių turi. Įstatymas įsverstas tos situacijos numato. Kaip toj situacijai Dievo valia taip atitikti, kaip taip, kad neužpykdė Dievą. Ir kai tu apmąstas darai, neaklai, tai Dievui labai patinka, jis nemėgsta aklai fanatizmą. Mėgsta iš įstatymą ir mąsto apie įstatymą dieną ir naktį. Ne tik tai, kad biški laiką turėsiu, biški pamąstysiu. Šeštadienį susirinkimą šiek tiek pamąstysiu apie įstatymą, ten porą valandų. Ir paskui ne. Dieną ir naktį. Dieną ir naktį. Pabudai ar neima miegas, ar kavos prisigėri iš vakaro. Ir ką veiksi. Apie Dievo įstatymą mąsto, ką veik daugiau. Žinių žiūrėti gilgai negali. Šitą zoologijos sodą. Ką, žiūrėsi apie Dievo įstatymus, tai apie ką daugiau mąstyti. Ir kas tada bus, jeigu tu atsiriboji nuo tų bendruomenių visų, atsiriboji nuo to apjokėjų, nuo teisingų mokymų, pasiemi viešpatės įstatymą, mąstai apie jį, gyveni pagal jį, jis bus kaip medis prie upelio pasodintas, kuris metų atėjus duoda derlių ir lapai nevysta, kai jis bedarytų jam sekasi. Čia mūsų kraštuose nelabai matosi, bet jūs pasižiūrėkit, pavyzdžiui, ypač pietuose. Teka upė,
upė šiek tiek įsilėja, potviniai, drėkin. Žinot, palei krantu žemė gera, medžiai auga, toliau dykuma nieko nepasadins. Medžiai. Tas pats medis, jeigu jis prie upės savo, jo šaknis pasiekia vandenį, kažkokią drėgmę, pastoviai. Pastoviai tu turi vandens, reiškia tas medis, visas žalias. O ten sausros, kitur medis išauga, palyja jis po kurį laiką, paskui nudžiūva vėl kažkas. O čia visada žalias, nes tu turi pastovų maitinimą, energetinio maitinimo šaltinį patį Dievą. Nėra kitos energijos, kurią mes būtumėm gyvi. Nėra kitos energijos, kurią mes būtumėm gyvi. Tai yra tik Dievo energija. Būsi kaip medis prie upelio pasadinęs, kuris metui atėjus duoda derlių. Jo lapai nevysta. Ką jis bedarytų, jam sekasi. Netokie yra bedieviai, jie kaip pelai sklaidami vėjo. Todėl teisme neįstovės bedieviai, nenusidėliai teisiųjų susirinkime, nes viešpats žino teisio kelią, bedievių kelias pražus. Ir 112 psalmę gali paskaityti prie vietos, bet matyti, kaip su kuo reikia derinti ir kaip su Dievu. Žiūrėkit, nuo pirmos eilutės skaitau. Girkit viešpatį. Palaimintas žmogus, kuris viešpatės bijosi ir jo įsakymus labai mėgsta. Labai mėgsta. Reikia mėgti įstatymus, pavyzdžiui. Nes kodėl? Jeigu tu nemėgsi Dievo įstatymą, kaip tu laikysi? Sunku bus laikytis. Dabar, ar jūs galite mokytis daryti kažkokį darbą gerai, kurio jūs labai nemėgstat? Tai bus sunku, nebus kokybės. Kad padarytum gerai, turi labai mėgti, pasinešti tų dalykų. Tai va. Jeigu įsakymų nemėgsi, nepasineši, tu laužysi pastoviai pėdiniais tos įstatymus, o tai grėsia konfliktų su pačiu Dievu. O konfliktas su Dievu, vaikeli. Jo palikuonis bus galingi žemėje. Reiškia, kuris mėgsta įsakymą. Jo palikuonis bus galingi žemėje. Palaiminta bus dorųjų karta. Jo namuose bus gerovė ir turtai. Jo teisumas pasiliks per amžius. Doram šviesa nušvinta tamsoje. Pažinimą vis dėlto atrodo nieko neišva situacija tokia daug. Visa viltis, visa tau Dievas ranka išties ir visą šviesą nušvis. Bet kurioje situacijai. Jis yra maloningas, kupinas gailestingumo ir teisus. Geras žmogus pasigaili ir skolina, jis teisingai savo reikalus tvarko. Jis nesviruos per amžius. Bus tvirtas, amžinai bus minimas teisio vardas. Ką reiškia amžinai bus minimas teisio vardas? Siela nebus karetė, sunaikinta, jis amžino gyvenimą turės. Bloga žinia jo neišgazdins. Nebus taip, kad kokia nelaimė tie pavyzdžiui. Teisiam žmogui nebus blogos žinios, tai geros ateis. Tvirta yra širdis, nes jis pasitikė viešpatį. Kada žmogus tvirtas gali būti? Nėra jokio tvirtumo, jokio psichologinio tvirtumo. Vienintelis tvirtumas yra pasitikėjimas Dievu. Kada tu žinai, kad viskas nuo jo priklauso, tai tu turi jo pasitikėti. Įsitvirtinusi jo širdis, jis nebijos, kol pamatys sugėdintų savo priešus. Jis beturčiams dovanas dosniai dalina, jo teisumas pasilieka per amžius, jo ragas iškils garbingai. Nedorėlis tai matys ir graušis, dantimis grieš ir nyks, nedorėlių troškimas pražus. Nedorėlis laužia įstatymą, o troškimų turi, kiekvienas doras ir nedoras, jo troškimai pražus. Patarlė sako, ko nedorėlis bijo, tas jam ir nutiks. Dievas mėgsta, žiūri, aha, visgi kiaurai žiūri tą žmogų, aha, jis to bijo, palauk, aš jam tai duosiu. Žmogus važiuoja, kažko laužo Dievo įsakymą, daro kažką eina, bijo, kad tai nenutiktų. Dievas gima, aha, apeini mano įstatymą, aš tau kirsiu per tą, kad tu vadėjusi. Ir labai gerai, tu neprisiriš prie nieko. Prie procesų, prie žmonių, prie aplinkybių, prie ko, paprasčiausiai. Prie Dievo prisiriš, turėsi viską. Neprisiriši prie Dievo, prisiriši prie kitų dalykų, prarasi viską. Logika paprasta. Ačiū uždėmesi.